Labą dieną. Šiandien pradedame Erasmus Plus projekto inovatyvi metodika dainavimo mokytojams pirmąjį modulį. Šis projektas yra sudarytas iš 5 modulių ir šiandien supažindinsim su pirmąja tema, kuri vadinasi žmogaus balsas ir jo galimybės įvairaus amžiaus tarpsniais. Norėčiau trumpai pristatyti mūsų šio modulio temas. Jas matom ekrane. Žmogaus balsas – unikalus muzikos instrumentas, kuris keičiasi per visą gyvenimą. Dainavimas – tai psichofiziologinis procesas. Nuo kada galima pradėti mokyti vaikus dainavimo? Yra skirtingų nuomonių. Mokinių balsai, jų rūšys ir tipai. Vaikų balsų diapazonai. Labai aktualus klausimas. Ar galima dainuoti balso mutacijos laikotarpiu? O mutacija, kaip žinom, tai yra sudėtingas psichofiziologinis procesas. Trumpai aptarsim ir pedagoginį repertuarą, o taip pat, labai aktualu ir šiais laikais, galbūt netgi ir dar aktualiau, tai vaikų ir suaugusių balsų defektai, dainavimo defektai. Ir kaip išsaugoti sveiką ir gražų balsą. Juk dainuojantis žmogus džiaugsmą teikianti visuomeniai, spindinti, laiminga ir kūrybiška asmenybė. Mes visi to siekiam. Tai kaip to pasiekti? Na ir štai, žmogaus balsas kaip unikalus muzikos instrumentas. Tačiau tas instrumentas visai netoks, kaip čia mes turim klavišinį instrumentą, kuris nekinta. Jį mes įjungiam arba jis yra akustinis instrumentas, na galbūt gali dėrėti, gali nedėrėti, pakviečiam derintoją, jis suderina, o žmogaus balsas jis keičiasi ir pedagogui, mokytojui iškyla labai daug įvairių problemų. Ką manot, Aušra, apie tai? Bet kokiu atveju, nes nuo mažų dienų, kai ateina vaikas ir tu jį pamažu pradedi pažinti ir tu seki jo augimą, iš pradžių gauni tą mažytį vaikišką balsiuką, vėliau jisai keičiasi su metais, praeidamas tam tikrus lenkščius, tam tikrus tarpsnius. O tų tarpsnių pas mus yra labai nemažai mūsų profesijoje su balsu dirbant. Ir tas labai yra aktualu mokytojam, kad jie žinotų, ką kiekviename tarpsnėje galima daryti ir ko nereikėtų daryti. Nuo kada galima pradėti vaikus mokyti dainavimo? Tada kitas klausimas. Tikrojo dainavimo ar tik kaip dainavimo? Na dabar ir tėvai, ir vaikai suinteresuoti. Kuo greičiau dainuoti. Kuo greičiau, kuo anksčiau dainuoti. Kuo anksčiau pradėti žvaigždės. Taip, nes pavyzdžiui, yra tokia nuomonė, kad pradeda žmogus kalbėti ir kartu jau jis gali nuo to pradėti dainuoti. Ne apie mokymą mes kalbam, apie dainavimą. Taip. Kalba ir muzika tai yra kaip ir du svarbus žmogui dalykai, kurie ir smegenų padeda išreikšti save, padeda atskleisti save. Aš manyčiau, kad galima būtų ir nuo darželio. Bent jau pažinti, kas tai yra muzika, prisiliesti. Bet kaip visada žinom, kad darželyje yra krūva vaikų, kuriuos reikia mokyti. Ir ne visiems šitas dalykas vaikučiams tinka, ypatingai jeigu tai yra aktyvūs vaikai arba atvirkščiai pasyvūs. Išgirsti kiekvieną, pajausti kiekvieną kaip asmenybę, nes vis tiek mažas vaikas tai yra maža asmenybė, į kurią negalima kreipti dėmesio. Privaloma nuo mažų dienų jau žiūrėti, kaip tavo vaikas auga ir ką jisai gali ir ko negali. Ir lygiai tas pats yra darbe su grupėmis. Kaip aš įsivaizduoju ir kokią jau patirtį pati turėjau, tai kad vaikų yra labai daug įvairiausių.
Bet kiekvienam padėti atsiskleisti reikia rasti būdą, reikia rasti prieimą. Vieni parenka tam tikrą repertuarą, kiti leidžia su fonogramom iš karto dainuoti, bet kaip. Ir tai yra patys baisiausi dalykai. Bet kokiu atveju aš manau, kad nereikėtų pulti į kraštutinumus. Kai pati vedžiau kursus, buvo man seminare iškeltas klausimas, o ką man daryti, jeigu man nėra skirtas pianistas, koncertmeisteris, kuris akomponuotų mano vaikų grupiai. Ir aš buvau labai nustebusi, kad mokytoja šventai įsitikinusi, jog ji negali pakeisti to žmogaus savo grojimu. Taip, aš šiandien negrojau tobulai kaip dainavimo mokytoja, bet ne tame esmė. Esmė yra kitame, kad vaikas išgirstų gyvą akompanimentą ir gyvai natūraliai dainuotų kartu kvėpuodamas su mokytoju. Nes patys mažiausi vaikai, jie tiesiog papūgauja, galima sakyti. Ir jie viską kartoja, ką mokytojas daro. Ir jeigu mokytojas paleidžia fonogramą, pats galva linguoja ir ten tra-ta-ta-ta-ta, tai ir vaikai ta-ta-ta-ta. Taip neturėtų būti mūsųse, nes vis tiek yra labai skaudu, kai paskui iš darželio ateina į 1 klasę vaikas jau ir mes turim didelių problemų. Iškart sako, aš tos dainos nedainuosiu, o kur fonograma, kur mikrofonas. Atsiranda tokios kitos nelabai skanios, kaip sakyti, problemėlės, bet mums reikia kažkaip vis tik tais tą vaiką bandyti pritraukti prie tos muzikos, nes yra begalė gražių dainų, kurių yra akordiniai akompanimentai. Išmokt grot abiem rankom palaikant melodiją, čia nieko sudėtingo nėra, ypač jeigu mokytojas turi muzikinį pasiruošimą. Juk neateina į darželį arba iki mokyklinio amžiaus įstaigas mokytojas neturėdamas muzikinio išsilavinimo. Netikiu, kad negali mokytojas pagroti 5 akordų daineliai. Tai yra netiesa. Tai yra tiesiog nenoras save priversti parodyti kitoj dienos šviesoj. Ir iš tikrųjų vaikam gal net ir įdomiau būtų, kad mokytojas groja, o jie apie instrumentą apėję visi girdi gyvą garsą, turi gyvą kontaktą ir su pačiu akompanimentu, ir su pačiu mokytoju. Taip, pilnai sutinku, tikrai. Ir dabar mes galim pereiti į kitą mūsų potemį, pakalbėti jau konkrečiai apie mokinių balsus, jų rūšis, tipus, diapazonus. Šiaip bendrai suaugusio žmogaus balsai skirstomi yra į 3 grupės - aukšti, vidutiniai ir žemi. O vaikų balsai yra 2 grupės - aukšti, žemi. Aukšti. Mergaičių balsai? Taip. Sopraniukai. Labai didelę reikšmę turi nuo prigimties. Jeigu vaikas atėjo pas jūs, jūs iš karto bandot su juo susipažinti, kaip aš visada įsivaizduoju tą nematomą kontaktą užmėgsti. Labai yra svarbu suteikti vaikui komfortą pažinties metu, kad vaikas neišsigąstų jūsų ir negalvotų, kad jį kažkas tuoj bars arba pasakys kažkokį neigiamą žodį, kad tu kažko nesugebi ar negali. Esu turėjusi tokių pati atvejų, kai 1 kartą atėjo mergaitė į pamoką, aš ją pradainuoju labai nedideliais žingsneliais, per sekundą, per terciją ir aš matau, kad jinai lik ir gali daugiau, bet jinai kažko privengia. Ar tai yra skaudi patirtis darželį, ar tai yra šeimoje pasakyta kokia tai nuomonė, ar galbūt kažkas iš šalies pasakė, kad jinai negražiai dainuoja ir jinai manęs bijo. Jau iš karto atsiranda psichologinė nuostata, kad aš negaliu. Ir tas yra pats skaudžiausias momentas. Kodėl? Todėl, kad vaiką norisi nuteikti, kad jis atėjo mokytis. Ir visada reikia tą priminti, kad mes kartu mokomės ir mes kartu augam. Tai pirmam susitikimui visada būna toks atsargus dainavimas, o jau 2., 3. pamokoje galima išgirsti tą tikrąjį, natūralų vaikučio balsą. Tada vaikas atsiskleidžia. O mokytojas turi būti tas taktiškas draugas. Draugas, ne kažkoks nurodinėtojas, ką tu turi daryti. O turi bendradarbis būti, bendradarbiavimo procesas. Taip. Labai svarbus šiuo atveju yra. Taigi, kalbant apie vaikų balsų tipus, reikėtų
pasakyti, kad diferencijuojasi balsai į aukštus ir žemus tik tai jau po 10 metų amžiaus. Nuo 10 Panašiai. metų amžiaus ir mes turim mokinę Emą, kuri yra 9 metų ir labai puikiai dainuoja, tai yra mokytojos Aušros auklėtinė. Ačiū. Mes jau girdim Edviną, Roką, 10 ir 11 metų, kur labai ryškiai Išsiskiria. Taip. skirtumai Išsiskiria. jaučiasi. Edvinas yra altas, o Rokas yra Diskantas. diskantas. Abu balsai yra nuostabus, negalima sakyti, kad tik tai tas arba tik tai tas. Na taip, su diskantais. Esu taip pat turėjusi klausimų, kaip reikia dirbti su diskantais. Su diskantais reikia dirbti taip pat kaip su mergaitiškais balsais. Tik tai daug jautriau ir daug atsargiau. Nes vis tik tais diskantai, tie balsiukai yra netikri dar, kaip aš tai sakau, kai laikau. Nes iki mutacijos jie dar labai gražiai moteriškų balsų dainuoja. O paskui jau atsiranda tie tikrieji užuomazginiai, kaip sakyti, užuomazgėlis tikram balsui. Nesgi kuriam mokytojai nesinori didelio balso. Bet tuo dažnai ir papiknaudžiauja mokytojai, kaip aš sakau. Būna anksčiau laiko vaikas spaudžia daryti tą didelį balsą ir iš to balselio po metų kitų nieko nelieka. Todėl diskantą, kas turim savo klasėse, reikia labai atsargiai sekti, prižiūrėti ir saugoti. Taip, tikrai sutinku. Ir yra tokios tendencijos, kai kada mokyklose mokytojai, norėdami gerai pasirodyti renginiuose, duoda efektingus populiarios muzikos kūrinius su fonogramom, su mikrofonais, kurie skirti kūriniai yra suaugusiems, kur dainuoja jau populiarios žvaigždės. Taip. Ir vad neseniai viena choro mokinė prie manęs po choro repeticijos priėjo ir pasakė, sako, ar jūs galėtumėt mokytojų paklausyti, kaip aš dainuoju, va tą dainą mane verčia mokytojas mokykloje koncerte ją dainuoti. O mama sako, kad tu labai spiegi dainuodama šitą dainą. Na ir aš ką, paklausiau. Taip. Ir ką aš išgirdau. Mergaitė 13 metų, ji dainuoja alto partiją, yra žemas balsas. Taip. O dainos diapazonas siekia nuo mažosios oktavos fa, čia jau kontralto diapazonas, Taip. Labai žemai, bet jei kai altui ta dalis dainos, tas epizodas neblogai, tačiau pabaigoje jinai antros oktavos fa turi dainuoti daug kartų, o pabaigoje kadencijoje la bemol antros oktavos. Ir aišku, tas dainavimas nėra kokybiškas, yra užspaustas, forsuotas, į ką tos mergaitės mama ir pasakė, sako, tu čia spiegi. Tada mokytojai klausimas būtų, ir kas po to? Tai O po to nelieka balso. Reikia renginiui, reikia padaryti efektą, kad mokytojas dirba gerai, paruošia mokinius renginiams, tačiau visiškai nedirba į to mokinio perspektyvą. O kas bus? O čia yra iš tos situacijos, kad rodo per televiziją anglų, sakykime, amerikiečių, tas X faktorius, ar kaip čia tas žvaigždės įvairiausias, kur renka ir bando nustebinti klausytojus, va matot, va girdit. Bet mes kartais mokytojai užmirštam, kad ypatingų ir tikrai ryškių žvaigždučių būna vienetai. Negalima vaiką pasigauti ir galvoti, kad tai yra jau tikrai ta žvaigždė. Gerai, kol vaiko psichologija nėra pažeista, kol ji nepagavo gaidžio visų akivaizdoj. O jeigu taip nutiks, daugiau į sceną niekad neišeis. Nes tai yra skausmingas, ilgas atsistatydinimo procesas. Ir čia jau tikrai mokytojai bus labai, kaip pasakyti, ir sarmata, ir negera viduje jausti atsakomybę už tai, ką pridarė. Vis tik mes už vaikus nešam atsakomybę, kaip jie pasirodo scenoj, vis tik mes esam atsakingi už tai, kaip tie balsiukai vystosi, auga ir į kurią pusę.
Tai vat būtent ta balso perspektyva ir mes tada galbūt dabar atsisukim į teigiamus atvejus, pavyzdžius ir mes žinom, kad mūsų operos solistė Jolanta Čiurilaitė, kai buvo Čiurlionio menų mokyklos moksleivė, dainavo jau puikius kūrinius ir vėliau tęsė dainininkės karjerą. Šiuo metu yra pedagogė, dėsto Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje ir su Čiurlionio menų mokyklos choru jie atlikdavo sudėtingiausias partijas, dar būdama vaikas, siekdavo natos iki 3 oktavos mi bemol. Tai čia labai retas atvejis, reta išimtis. Čia ypatinga išimtis, sakykime, nes nuo mažų dienų jinai buvo labai tausojama, saugojama ir aš tą žinau, kadangi pati su Jolanta Čiurilaitė bendravusi ne kartą ir jos įrašai yra visada labai spindinčiai gražus, kadangi buvo dirbama atsakingai ir kryptingai išleisti žmogų į gyvenimą. Ir dabar jau Jolantai būnant tikrai garbaus amžiaus, kai girdi kartais, kaip už sienos rodo studentam ir taip toliau, niekada nepasakytum, kad žmogui yra tiek metų ir kad tai yra jau brandaus, gražaus amžiaus dėstytoja, docentė, operos solistė. Tikrai skamba jaunatviškai ir gražiai. Tai bet štai šioje nuotraukoje mes matom Čiurlionio menų mokyklos moksleivę, tuometinę Jolantą Čiurilaitę ir tos mokyklos vaikų chorą. Tuo metu tam chorui vadovavo Antanas Jozėnas. Tokių pavyzdžių gražių mes turim ir daugiau. Štai diskantas, kuris po balso mutacijos tapo baritonu ir tą legendinę dainą jis vėliau padarė tokį miksą. Jis dainavo kaip vaikas tą dainą iš animacinio filmo Sniego senis. Ir vėliau dainavo jau kaip baritonas. Ir yra internete, galima rasti vaizdo įrašų, kur kaip skamba taisyklingai dainuojančio vaiko iki mutacijos ir po to išsaugotas gražus balsas jau po balso pasikeitimo po mutacijos. Tai va, tokių solistų dainininkų, šiuo atveju berniukai, diskantai, turi įvairūs chorai, kaip Tölco berniukų choras, kiti žymus pasaulio, jie išsiaugina, mokydami taisyklingai visus dainininkus chore dainuoti, išaugina solistus. Pirmiausia vaikus, kurie po to tampa puikiais dainininkais. Na, taip pat yra ir žemas vaikiškas balsas, altas. Mes šiandien turėsim Edviną ir Mantvydą, jau turėjom. Taip. Taigi, jų balsai labai įdomus yra. Dažniausiai po balso mutacijos diskantai tampa bosais. Taip atsitiko su gerbiamu Vladimiru Prudnikovu, kuris dainavo Ąžuoliuko berniukų chore kaip solistas iki balso mutacijos diskantų, aukštas natas lengvai ėmė, po balso mutacijos į visiškai priešingą pusę balsas. Pasikeitė, jis tapo bosu. O altai dažnai tampa tenorais, bet nebūtinai šita taisyklė gali galioti. Labai daug priklauso dar ir nuo fiziologijos, nuo vystymosi, bet yra dar tokie atvejai, kada į altus labai natūraliai pereina iš alto į tenorą. Tiesiog tas balsas žemėja natūraliai ir yra netgi tokių atvejų ir įrašai yra internete, kur žemas altas skamba beveik kaip tenoras. Ir kuo vyresnis tas dainininkas, jis tampa tenoru. Jo balsas šviesėja. Iš tamsaus alto, diapazonas lieka tas pats, arba jis praplatėja dar netgi, ir tampa tenoru. Tai va tokie yra fenomenai. Yra,
Pasitaiko tikrai taip. Labai svarbu pagal amžiaus tarpsnius vis tik tai žinoti, kokie yra balsų diapazonai. Taigi yra atlikti įvairūs moksliniai tyrimai ir taip jau yra numatyta, kad kuo jaunesnis vaikas, tuo dažniausiai būna siauresnis diapazonas. Išimčių visada yra. Pasitaiko. Taigi, kokio diapazono, reikėtų mokiniams būtent iki 10 metų, koks diapazonas būtų pats patogiausias? Čia vėl priklauso individualiai nuo vaiko. Na, man atrodo, kad iki 10 metų vaiko diapazonas gali būti pas vienus iki sekstos, pas kitus iki oktavos. Nes tas darbinis vis tiek, sakykime, diapazoniukas, jis yra iki sekstos. Viena kita galbūt yra galimybė, kur galima būtų ten, sakykime, iki oktavos padainuoti daineles, bet tai priklauso absoliučiai nuo individualaus vaiko. Nes jeigu jūs pamatysit, kad gali vaikas dainuoti į aukštį, pavyzdžiui, mergaitė gali dainuoti aukščiau į viršų, bet jei nuo lenatos prasideda toks lyg perėjimas į galvinį rezonansą, galima, nebūtinai, kartais nelūžto, tiesiog užsislepia tas balsiukas ir tokiu mažu falcetuku gražiai eina į viršų. Galima būtų dainuoti, bet nepiktnaudžiauti. Nes labai gali būti, kad mergaitei lūž, tikrai ta žodžio prasme, jinai pajus diskomfortą ir antrą kartą jinai jau bijos ten lysti. Tiesiog nedrįs dainuoti. Ir jau reikės kažkurio laiko, kad jinai pamirštų ir jinai nekreipdama dėmesį uždainuotų į viršutinės nateles. Lygiai tas pats gali būti su žemutiniam natelėm. Todėl aš visada savo praktikoje taikau, matau, kiek gali į apačią, matau, kiek gali į viršų. Ir renku kūrinius taip, kad būtų vaikui patogu. Nelaužo vaiko balso ten, kur vaikas negali. Norai gali būti mano didžiuliai, nes ir atrodo, kad balsas gali, bet aš tada matau, kad vaikas yra psichologiškai dar nepasiruošus ir fiziologiškai gali nepatempti šitos atsakomybės. Taigi, kaip matom šioje skaidrėje, vaikų balsai skiriasi nuo suaugusių. Kaip minėjom, ir psichologija, ir fiziologija, bet dar ir trumpomis ir plonomis balso klostėmis. Na, kartais buitiniai kalboje mes sakom balso stygos. Ten šiaip tai ne stygos yra, o klostės. Taip. Ir taip pat yra siauresnis diapazonas, netoks stiprus balsas, tembras taip pat iš karto išskiriam. Ir štai šioje lentelėje matom, diagramoje matom balso stiprumas. Forte, tai yra stipriai, garsiai. Tai jaunesnio amžiaus mokiniai yra pirmas, toliau yra vyresnio amžiaus vaikai, antra linija ir suaugę vaikai. Tai vat, jeigu jaunesnio amžiaus vaikai šiek tiek yra atitolę nuo vyresnio amžiaus vaikų, kurie yra tarsi arčiau prie suaugusiųjų. Taip. Tai tarsi mes galim pagalvoti, kad jau gali tie vyresnio amžiaus vaikai atlikti pilnai visą repertuarą suaugusiųjų. Nelabai sutikčiau su tuom, nes vis tiek yra suaugęs žmogus per metus jisai susikuria savo bagažą. Bagažas jo yra nuo to, kad jisai jaučia jau psichologinį komfortą, jisai žino, ką gali, ko negali. Jisai jau turi ištreniruotus plaučius, diafragmą, jaučia kūną savo. Daug geriau ir daug užtikrinčiau. O vaiko visada yra truputėlį tas bagažas, sakykime, dar tik pradedantis kauptis. Pradeda kaupti tą bagažą. Ir todėl pas jį yra truputėlį tokių, kaip sakyti, paauglys dar ypatingai iš vis pradeda dvejoti, ar jis tikrai tą daro, ar jam čia išeina, o kai kas net savo kūno nejaučia. Reikia dar labai išmankštinti tą kūnelį,
pažinti savo fiziologiją, suprast, kas tos yra gerklos, kaip jos ten turi viduje dirbti, suprast, kas yra įkvėpimas į plaučius, į diafragmą. Nes kartais paklausiu seminaro metu, sakau, jūs žinot, kas yra diafragma ir kaip jie atrodo. Baisiausia būna, kad mokytojai nežino. Vaikams gal galima kartais ir nepasakyti dar visko, nes iš tikrųjų turi kažkokius savo kryptingus, sakykime, uždavinius, kad neapkraut vaiko, neapsunkint, kažką pratyli ir tik vėlesniam etape pasakai, kaip kartais ir su studentais dirbant, ne viską iš karto giduodi. Nes viską užkrovus, tiesiog gali nepatempti, nepanešti tos visos naštos. Tikrai daug taip. Reikia vienu metu. Tikrai taip, nes reikia ir melodiją atsiminti, ir savo kūną pajausti, ir žodelius sudėlioti, ir dar girdėti, kaip koncertmeistris kažką groja. Labai daug užduočių, užtat reikia visada kryptingai ir gražiai kaupti bagažą. Taip. Tai matom pagal metus, kaip tie diapazonai keičiasi ir kaip plečiasi. Pusinės natos berniukų, o ketvirtinės yra mergaičių balsų diapazonai. Taigi, tarsi labai panašiai, labai sistemingai, nuosekliai, lygiai kaip reikalauja pedagogo darbas. Na ir čia yra bendras 10-14, jau čia iki prieš balso mutaciją vaikų diapazonas yra. Na ir, kaip matom, labai tų žemų natų altai neturėtų dainuoti, neturėtų siekti, spausti mokytojas, kad dainuotų tas žemas natas. Kad neplerktų krūtinės rezonatoriai, tiesiog taip galbūt galima pasakyti mokytojams. Mažosios oktavos yra jau... Nebūtų grubiai skambančios natos, nes dažnai būna, kai galvinio rezonanso dar mes neturim pojūčio ir kai pasileidžia tas garsas platus į krūtinę nukrenta ir toks plerpesys gaunasi. Ir vaikas pajutęs, kad jisai plerpia, jisai visai patogiai ten ir nori gyventi, jam visai nėra jokio tikslo ten kabarotis į viršų. O vis tik tais reikia labai sistemingai, gražiai tą diapazoną aprengti galviniu rezonatorium ir kad tas nesijaustų tie slenkščiai grubus ir kad viskas skambėtų kaip vientisas instrumentas, o ne su lūžiais ir su tais plerpsėjimais. Visiškai taip. Ir neleisti vaikam dainuoti ten, kur jie patogu, jie iš karto pradeda daryti tą platų garsą. Gerai, sakykime, nuo apatinės natos, nuo la ar si mes keliaujame viršų. Ir pas mane yra buvę tokių atvejų, kai dainuoja ties mi bemolių perėjimas, kažką ten surezgia ir paskui ir jau vėl viršui ir vėl yra tas diapazono, vėl kažkoks lūžis. Tai sakau, o kodėl reikia čia apačioj būtinai dideliu balsu rėkti? Taigi galima iš karto aprengti, jeigu jisai dabar mažas tas balsas, bet jisai tvarkingai sudėliotas į vientisą instrumentą, o ne išplėsta ir gerklė imamos natos. Labai dažnai, nežinau kaip jums, bet man pasitaiko, kad ateina ir ima natas gerklę. Čia taip pat įdomus atvejis. Gerklinis garsas ir paskui atsiranda tokie jau ribos tokios, kur akivaizdžiai jau nebegali paimti ir sako, mokytojau, bet aš daugiau negaliu. Taip. Na ir dabar mes gal pereikim prie stadijų vaikiškoje ankstyvoji stadija. Iki 10 metų, taip galėtumėm sąlyginai suskirstyti. Antroji, tai nuo 11-12 iki 13-14 metų. Jau iki balso mutacijos, kuri labai skirtingai prasideda mokiniam. Toliau yra paaugliškoji balso formavimosi stadija nuo 14-16 metų, kur diapazonas jau galėtų būti ir didesnis, tačiau po mutacinių laikotarpių yra gana pavojinga dirbti su balsais. Ir jau yra jaunuoliai 17-19 metų amžiaus. Grįžtant prie tų silpnesnių 14-16 metų, norėčiau pasakyti, kodėl ten yra taip sudėtingiau dirbti. Nes balso stygutės yra dar tokios, kaip pasakyti, tik išsirutulioja į tą tikrąjį balsą ir jos labai greitai vargsta. Labai greitai jos pradeda ir džeržgėti, ir smėliukas atsiranda balse. Ir tada labai yra toks... Galbūt netgi kartais nereikia dainuoti visos 45 minučių pamokos, užtenka 15-20 minučių, bet nenuvargint, neperspausto balsiuko, kad tas balsas būtų pajėgus
pamažu trenažą kaupti balsui, Taip. o ne iš karto jį, kaip pasakyti, negražiai, kad mokytojai atsimintų, nuzulinti, ar ne? Taip. Ar kažkaip taip negražiai jį Nuvarginti. nuvarginti, o paskui tiesiog 2 savaitės bus vaikas jums užkimęs ir jūs neturėsit ką veikti. Taip, ir dažnai būna taip, kad tėvai irgi įsivaizduoja, kad mokinys atėjęs į dainavimo pamoką, kuri trunka 45 minutės, jis turi visą laiką dainuoti. Ar tikrai taip? Jokiais Turėtų būdais nesutinku, nes visų pirma, pamoka turi prasidėti nuo lengvo pokalbio, kaip vaikui sekėsi mokykloje. Jeigu jūs iš karto nesukuriat tos auros, kad jums vaikas rūpi, nuoširdžiai rūpi, tai jūs neturėsit tiesiog to kontakto su vaiku. Ar tai būtų suaugęs žmogus, ar tai būtų pats mažiausias, ar tai paauglys. Vis tiek jūs turit parodyti, kad jums rūpi šitas žmogus, kuris pas jūs atėjo. Kad jums yra svarbu, kuom jis gyvena ir kaip jis gyvena. Nes dažnai būna, kad jau duris, kai atidarinėja, aš jau matau, įeina užpakaliuku, ar įeina veidukas ir išvyti labą dieną. Tai iš karto gali suprasti, ar bus pamoka normali, ar šiandien pamoka bus kažkokia, kokios nelabai tikiesi ir norėtum. Taigi, dabar pereisim nuo stadijų formavimosi prie balsų tipų. Jie jau pradeda skirtis suaugusio žmogaus balso tipai, jau vyresniems jaunimo balsai. Bet dažnai nori labai būti dramatiškais balsais, atlikti Kovaradosį ariją. Čia profesoriaus Noreikos pasakymas, kai dramatinis esi, jokia rolė nebaisi. Bet ne, čia ne tas atvejis. Neleidžiu dramatinti ir iš tikrųjų gal kartais kūrinys reikalauja emocionalumo, bet tai nerėkimo ir nežviegimo visą gerklę. Be kvėpavimo, kad tik tai forsuota, kad užspausta ir parodyt, kad aš galiu. Bet galima ir visai kitaip tą pateikti, skaniai, su kvėpavimu, su rezonatoriais ir per tekstą, per interpretaciją. Užtat tie balsai paskui, kaip pasakyti, jų yra visokiausių, bet jeigu jūs norėksi anksčiau laiko, tai nieko neveiks. Taigi jaunimo, moksleivių balsai, jaunuolių balsai, jie daugiau yra lyrinės prigimties. Taip, tikrai taip. Ir su branda, su amžiumi, jie gali įsivystyti į dramatinius, lyrinius dramatinius balsus. Na, jūsų Kasparą galima būtų paimti kaip pavyzdį. Vis tiek, jis labai gražiai iš to jaunuolio, iš to mažiuko paaugliuko jau išsivystė į jaunuolį. Ir net šiandien jų čiupinėjant kūrinį, aiškiai matosi, kad jam norisi jau to dramatinio balso. Bet kada interpretaciją pateikia, tada jisai per interpretaciją lyg ir pats jaučia, kad čia reikia viską valdyti, čia negalima taip pat parėkti. Bet emocionalumas pas jį labai gražus. Klausimas, dainuoti ar nedainuoti balso mutacijos metu? Čia yra labai skirtingų nuomonių. Na, kiek teko girdėti, Vytautas Miškinis, Ąžuoliuko muzikos mokyklos vadovas, sakė, kad reikia dainuoti. Aš iš savo praktikos pasakysiu, vis tik tais aš rekomenduoju dainuoti, nes esu turėjusi mergaitę ne vieną, kurios ateina nedainavę po mutacijos ir labai sunku yra jaust savo raumenis. Vis tik balsas yra raumenis, raumenų darbas. Ir jeigu to raumenuko po truputuką nejudinti, nereikia koncertų tuo metu. Jeigu vaikui nereikia, tai ir nereikia. Nors nori vaikas, bet vis tiek geriau jam paaiškinti, kad vat praeis tas laikas ir mes galėsim tada dainuoti, kiek tik norės širdis. Bet per tą laikotarpį geriau ramiai sudėlioti kvėpavimą ir mažai žingsneliais keliauti tą tikrai natūralų balsą. Jeigu būna kartais, kad mutacija būna labai stipri ir lūžinėja garsas, tiesiog lūžinėja ir čia jau nieko negali padaryti, fiziologija neleidžia. Tuomet reikia tylėti. Tuomet reikia pratylėti, bet vaiką pasikviesti karts nuo karto pasižiūrėti. O jau gal šiandien kitaip. Maža ką. Tos 2-3 savaitės gali net kartais būti lemiamos. Taip, maža ką. Bet su ta jūsų nuomonė pritarė ir tyrimai, kurie buvo atlikti, kad vis tik tai ir foniatriniu, ir vokaliniu pedagoginiu požiūriu ilgai trukusi vokalinė tyla, tas nedainavimas, yra
netinkama normaliai balso mutacijos eigai. Netgi jeigu po truputį dainuojant balso mutacijos laikotarpiu, be koncertų, be jokios įtampos, be streso, yra vis tiek lavinamas balsas ir eiga mutacijos būna lengvesnė net. Net lengvesnė, nes ir kvėpavimą tada nepamiršta. Nes dažnai vaikai pamiršta per tą tylą ir kaip ten kvėpuoti, tada vėl viskas nuo pradžių. Jie vis tiek kalba, vis tiek jiems reikia mutacijos laikotarpiu kalbėti. Ir mokykloje, ir namuose vis tiek jisai dirba. Ir dar kas gali atsitikti kitas dalykas, jeigu vaikas neturės kvėpavimo, jisai gali nudaužyti balso stygutes per mutacijos laikotarpį. Ir kalbėdamas netgi. O jeigu dar ir tyliai bando kalbėti, tai čia dar dvigubas raumenų darbas. Dar blogiau gali prisidaryti bėdų. Taip, tikrai. Taip pat dabartinė tokia praktika rodo, kad praėjus kritiškiausią mutacijos laikotarpį būtent yra naudingos pamokos, bet tam yra reikalingos 3 sąlygos. Tai rami mutacijos eiga, naudojamas labai ribotas balso diapazonas, aš atsimenu. 3-5 natelės. 3 natelės, paskui 4. Taip, mažai žingsniukais. O 5 jau dar vėliau. Taip. Po truputį. Na ir aišku, dar labai svarbus yra gydytojo foniatro stebėjimas. Taip. Ir pedagogai vis tik tai turėtų konsultuotis arba laikas nuo laiko siūsti, pasitikrinti balso klostės pas foniatrą. Tai ir ne mutacijos metu aš dabar turėjau irgi, tik ne per seniausiai atėjo moteris suaugusi, dirbusi mokykloje labai daug metų pedagogė, tiek buvo nukalbėtos balso stygos, kad net nesiglaudžia. Jis sako, aš noriu dainuoti, sakau, bet jūs negalite, aš labai atsiprašau, su visa pagarba jūsų amžiui ir profesijai, jūs kaip tai negaliu, sakau, jūs girdit, kas daros, tiesiog kliurksi balso stygutės, jos nesiglaudžia raumenis viduje. Tai kai jau nukeliavo iki foniatro, skambina man ir sako, kokia aš jums dėkinga. Nes sako, aš būčiau ir neįtarus, kad pas mane yra tokia didžiulė bėda. Man reikės jūsų pagalbos su kvėpavimo pratimais. Na ir dabar tvarkomės kitaip. Taigi, o vaikai yra tokių, kurie labai nori dainuoti. Ir nesvarbu, ateina su sloga, užkimę, bet jis nori taip dainuoti. Net į klausimą mokytojo, ar gerai balsas, jautiesi gerai, ar nesi užkimusi. Nesako, ne, viskas gerai. Taip, būtent, nes noras yra aukščiau visko. Kai geras mokytojas, vaikai ir nori eiti pas mokytojai pamokas. Taip, na, čia galima būtų dar nurodyti literatūrą, kuri kalba apie dainininkų lavinimą, vokalinę metodiką. Na ir Ona Kavaliauskienė, ilgametė buvusi akademijos docentė dainavimo katedros, jinai visą skyrelį skyrė savo leidinyje vaikų balsams, vaikų balsų ugdymui. Ir jinai teigia, kad vaikų balsai netinkami yra pernelyg emocionaliam, tokiam pernelyg išraiškingam dainavimui. Vat ką jūs pasakytumėte į tai? Jeigu tai yra iki mutacijos arba per tą mutacijos laikotarpį, tai sakyčiau galbūt ir tiesa. Bet vėliau, kai jau vaikas yra subrendęs, paauglys ir taip toliau, kad būtų be emocijos, kažkaip, žinot, nelabai galbūt sutikčiau. Nes vis tiek išraiškos priemonės, kad ten maivysis rankytėm, ar ten veido išraiškas, ar ten tik tai vaidens plevesens, kaip mes kalbėjom šiandien, tai nieko iš to gero nebus. Vis tik tais yra išraiška ir emocinė, ir jinai turėtų būti. Juolbu, kad dabar ateina dažnai vaikai pas mus emociškai nesubrendę, nežino. Nes emocijas išjudinti reikia vis tik tais rast, kaip prieiti prie vaiko. O šiandien man visai taip netikėtai paprašiau emocionaliau padainuoti ir supratau, kad negalima buvo Mantvydo judinti šitaip. Nes labai jautriai sureagavo jūsų vaikas ir jau man kilo toks
pačiai kaip mokytojai, priekaištą savo jaučiu, kad galbūt ir nereikėjo jam sakyti, kad lopšinę reikia supuoti kaip broliuką ar sesutę, nes galbūt sukėlė kažkokius tai prisiminimus, gal kažkur kažką tai palėtė viduj ir vaikas apsiverkė. O mes juk turime įvairiausių patirčių. Kartais emociškai vaikas iš vis negali atsirišti, tada būna dar sudėtingesnis atvejis, nes jis tai gali atlikti melodiją ir žodelius. O kas yra įdėta į muziką, jis galbūt tik tai vėliau galės tą išreikšti per savo jau vidų, per savo įsijautimą ir suvokimą. Tai čia yra tokie niuansai, kuriuos reikia labai labai pažinus vaiką tą pritaikyti. Taigi, tuomet pereikim prie pedagoginio repertuaro, kokie kūriniai yra tinkami vaikams ir kokio amžiaus vaikams, nes matau, kad jūsų mokiniai dainuoja ir itališką senąją muziką, ir lietuviškas dainas, ir tokių įdomių kūrinių, ir liaudies dainas. Taigi, aš tai linkusi vis tik parinkti pagal vaiką. Jeigu aš matau, kad man reikia natūralaus balso, aš duodu liaudies dainą. Taip. Man tai yra pirmas rodiklis, kad vaikas padainuos liaudies dainą ir aš geriausiai pažinsiu jo balsą ir jo galimybės. Tai čia man taip atsitiko su Edvinu. Taip. O kuo tos liaudies dainos tokios yra patrauklios? Vaikam aš net nežinau, jeigu nuoširdžiai pasakius, gal jie tiesiog kartais taip, kaip mokytojai liepia, taip ir padarė, išmoko dainelę. Bet mes bandom suvokti ir suprasti, kas toj liaudies dainoj yra sudėta. Nes visada renki pagal vaiko charakterį, pagal jo asmenybę tą dainą. Pavyzdžiui, Edvinas labai rimtas, o jam priešinga daina yra linksma ir kuo natūraliau, kuo gražiau ir paišdykaut. O jisai vis tiek rimtai, vitukas visas toks ir kad aš toks. Ir man reikia išlankstyti iš jo charakterį. Jau tada prasideda tie kūrinukai, kaip pagal žmogų. Ir repertuarą visada renku labai atsakingai. Ar vaikas supranta, apie ką dainuoja? Kitas yra labai svarbus punktas. Nes, pavyzdžiui, mergaitai daviau dainą ir avietės. Dainuoja apie tas avietės mašiną ir sakau, tu žinai, kaip ta avietė atrodo? Ups. O mama salėje sėdi pamokos metu. Taigi pas močiutę tas uogas rinki. Ai, čia tos avietės. Net nesupranta kartais, kas tas yra ir kaip tas atrodo. Ir tu turi viską papunkčiui tiesiog gražiai išdėlioti šiuolaikiniam vaikui. Nes tai yra šiuolaikiniai vaikai. Kas yra eglės karota, jiems irgi reikia paaiškinti. Nes kas yra midus, irgi reikia paaiškinti, nes nesupranta. Iš tikrųjų, reikia tokį, kaip pasakau, labai sunku yra per 45 minutės sutilpti viską. Bet tai būna auksinis laikas, kai vaikas supranta, pagauna ir jums padaro viską. Čia yra didžiausias tas grįžtamasis mums atpildas. O dainas rinkti reikia protingai, pagal diapazoną, pagal charakterį, kad nebūtų per sunkios, kad nebūtų per aukštos arba per labai žemos, nes jūs turit jausti, ką galima ir kiek galima daryti. Nes, pavyzdžiui, būna tokių pasitaiko atvejų, kad žvaigždutė duoda vaikui, kuris, vos ten gali išrėkti tą. Taip, bet Balio Dvariono žvaigždutė. Nuostabus kūrinys. Tačiau pamirštam, kad Balys Dvarionas sukūrė 32 harmonizuotas lietuvių liaudies dainas balsui ir fortepijonui, kurias beje atliko akloji dainininkė Beatričė Grincevičiūtė, akomponuojant pačiam kompozitoriui. Kodėl pamirštos šitos gražios lietuviškos? Tai kaip ir Jadvygos Čiurlionytės dainos vaikų rinkinys. Irgi yra ne jos solinės dainos, bet yra vaikų rinkinys. Tiesiog vaikams skirtos ir pritaikytos. Taigi, bet dabar, kaip ir pavyzdį, mes matom grūdų čiulkinėlį šito paties Balio Dvariono rinkinio. Kuo šita daina? Tercijos intervalas, kuris yra labai natūralus. Netgi gatvėje vaikai žaisdami gali tą terciją puikiai padainuoti. Pašūkaudami, skleisti kažkokius signalus ir ta tercija yra tiesiog prigimta, ne tik. Bet jums paprieštaraus kitos kolegės, o mano vaikai liaudies dainų nenori dainuoti,
nes jos nori dainuoti su fonograma. Kaip tada? Tai būna ir tokių atvejų, tai Taip. vat šiuo atveju yra jau pedagogo uždavinys ugdyti skonį, muzikinį skonį. Tikrai taip. Ir galbūt vat liaudies daina, kuri yra patogi, kuri diapazonas yra kvarta šiuo atveju, o vaikas nori būtinai vat kažkokią dainą, kurią dainuoja Adelė. Oi, Ir susidūrė. tada galima labai gražiai parodyti, vat, kaip tau sekasi tą Adelę padainuoti ir kokios pasiekmes bus po tos dainos ir kaip tu gali gražiai ir be jokios įtampos, be pastangų atlikti liaudies dainą. Bet žinot, tiek Adeliai reikia subręsti, tiek liaudies dainai reikia subręsti, nes yra vaikų, kurie vengia liaudies dainų, bet visada galima apžaisti ir prieimą rasti prie vaiko, jeigu, pavyzdžiui, atitiks jo kažkokį tai vidinį balsiuką, ar ne? tą vidinį, kaip pasakyti, pasaulį. Ir tada, žiūrėkit, gražiausiai gaunasi, padainuoja tą liaudies dainą, net užmiršia, kad čia liaudies daina. Taip, galbūt tą įvaizdį kažkokį pateikti tos kažkada dainuotos senais laikais liaudies dainos, priartinti prie šio laikinio pasaulio. Pavyzdžiui, aš bernužis bernužėlis, aš užsėdęs ant žirgelio, o galbūt tas žirgelis dabar kad ir švyturys šitą dainą atrodo, kas tai yra, bet mano berniukai vos nesusimušė, kuris dainuos, nes abiem labai patiko. Ir radom išeiti tokią, kad vienas dainuoja vienu balsu, o kitas dainuoja kitu, kitas diskantų dainuoja. Ir abu turi po švyturį. Taip, o dar įdomesnis dalykas, o kodėlgi kai kurias liaudies dainas galima mokytojui aranžuoti dviem balsam? Mes tai darėm su merginų ansambliu ir labai mielai padainavom ir net turėjom liaudies dainų vakarą. Kai atsimenu, mokytojas vienas išėjo, sako, žinot, po šio vakaro man net liaudies dainos daug gražesnės ir įdomesnės, net nesitikėjau, kad taip gali būti. Bet vat kaip rasi, koks tas dainos turinys, vat kaip pateiksim tą turinį ir kaip ten bus suaranžuotos. Jeigu jos labai gražiai suaranžuotos, aš turiu omeny vieversėlį, rinkinuką, Čiurlionio liaudies dainos, jos suaranžuotos. Tai mano merginos su pasigardžiavimu jas dainavo, nes tai yra toks repertuaras, kuris jas net atliepia. Nes jos jau paaugliukės, joms jau įdomu ir tas rūtų darželis, ir tas į tėvynę, kaip aš skrisiu pas motulę savo. Labai buvo labai. Sužetai aiškus ir tikslingi. Ir sąskambiai labai gražus, kas labai žavi. Pritraukia. Taigi, kaip matom, repertuaro tikrai yra labai daug. Ir kiekvienam mokiniui reikėtų parinkti, tai mokytojas turėtų tikrai žinoti labai daug. Ir visą laiką pats tobulėti, visą laiką domėtis, kas naujo yra sukurta, kažkokių naujų kūrinių. Kažkada pati dainavau šito, mano pasaulis, Lietuva. Tai čia Vytauto Barkausko. Taip. Ir jo yra suita visa žaislų paradas, kur kiekvienas veikėjas gali būti, kaip karnavalą galima padaryti. Pajacas. Taip, Meškinas, ten dar įvairūs. Taip, teko dainuoti, žinau. Tokie. Yra tikrai sukurta puikių. Ir dabar jeigu prieitumėm prie vyresnių repertuaro, tai irgi yra labai gražių dainų sukurtų ir Konstancijos Brunzaitės, nors jinai nedaug. Ir ką tik minėtas Čiurlionio dainų rinkinys Vieversėlis. Ir dabar jeigu pereinant prie mokyklų chorų, tai visada būna problemos su vaikinų balsais, kurie po mutacijos yra dar nepakankamo diapazono, kad būtų galima juos skirstyti į tenorus ir bosus, kaip yra klasikiniam mišriam chore, sopranai, altai, tenorai, bosai. Tad tokiems yra siūloma nepilno mišraus choro sudėtis. Sopranai, altai, tenorai, arba sopranai, altai, bosai, arba tai yra toks vidurinis balsas, kuriam yra parašyta nemažai
repertuaro. Taip. Tik tai jį reikia surasti. Mūsų kompozitorius Juozas Tallat Kelpša yra išleidęs va, tokių dainų rinkinį. Taip pat yra kitų autorių aranžuotos dainos. Būtent galima surasti puikių variantų, kuomet mokyklos mišrus choras galėtų puikiai skambėti ir nereikėtų tenoram ten labai aukštai. Čiurlionio irgi dar dainų yra tas rinkinukas toksai irgi liaudies dainų pritaikytas. Ir vienokiem, ir kitokiem balsam, ir vaikinukam, ir merginų ansamblių. Nu, labai daug yra. Yra medžiagos. Na, dabar kitų tautų liaudies dainos irgi yra įdomios. Kodėl taip labai visi nori dainuoti itališkas dainas, o Sole Mio? Oi, nu jūs paklausite, o kodėl nori? Todėl, kad labai miela ir jauki kalba yra ir labai vokaliai patogi. Skambi. Skambi ir patogi. O anglų kalba kaip yra? Aš anglų kalbą privengiu duoti savo mokiniam, iš tikrųjų, nes kai jie prisižiūri YouTube'ai, kaip ten burna tą plokščią atidaryta ir taip toliau, tai prasideda nesklandumai labai didžiuliai, nes iškraipo kalbėjimą ir tekstą ir visą kitą ir gaunasi, kad nieko paskui nebegali sudainuoti tvarkingai. Nebelieka nei akademinio vokalo, nieko nelieka. Tik tai šitie visi dalykai ir tada pasidaro šiek tiek gailu. Ir manieringas tada. Manieringas dainavimas, taip. Tai dainavimo defektai ir balso sutrikimai. Tai yra dvi skirtingos sritys. Dainavimo defektai gali būti įgyjami nuo netaisyklingo dainavimo, nuo tos praktikos tokios dainininkiškos, netaisyklingos, nes šiaip yra gydytojų ir mokslininkų nustatyta, kad kūdikiai su nesveikom balso klostėm praktiškai negimsta. Tai labai retas atvejis, kada kūdikis turėtų kažkokį balso defektą. Arba klausos defektą. Taip, o visa kita, tie defektai atsiranda pakeliui. Pakeliui. Na, o balso sutrikimai, jie galimi bet kam yra. Tai yra laikinas ar užkimimas. Bet balso sutrikimai dar gali priklausyti ir nuo skydliaukės, nes dabar labai genetiniai tie dalykai. Dabar apie tai mes ir pakalbėsim, kad būtent įvairūs vaiko balso aparato organų pakitimai būtent trukdo. Vat būtent padidėjusios glandos arba tos tonsilės. Dėl tonzilių dažnai būna problemos didelės, kadangi labai dažnas irkstamumas būna. Jos parausta, po kiek laiko pradeda pūliuoti, arba už jų būna užsislėpusios visokios pūlingos anginos, arba dar nuo skrandžio sulčių, kai subėda ir ten pagriaužia jas, ir tada prasideda tie smėliniai visokie dainavimai. Tai labai didelė reikšmė turi mokytojai išgirsti, jeigu smėlis, ar tai yra tonzilių uždegimas, ar tai yra tiesiog skrandžio sulčių atpilimai ir dar kažkas. Taip, būna, kad sutrinka minkštieji rezonatoriai, jų paslankumas ir irgi taip pat su artikuliaciniu aparatu problemų būna. Artikuliacinis aparatas tarimas priklauso, kodėl aš tą pratimą. Kažkada pas mus buvo gerbiamas profesorius Orlovicas, atsimenat, atvažiavęs pas mus į akademiją ir dar aš buvau studentė pati. Ir labai tas pratimas buvo labai toks, kuris man pritiko ir patiko, nes su juo galėjau dainuoti iki 3 oktavos be jokių problemų. Kodėl? Todėl, kad kai liežuvis, kaip raumuo atsipalaiduoja į vidinę gerklės pusę, jis praleidžia balsui natūraliai skambėti ir neįveržia po liežuviu esančių gerklų. Balso stygučių. Tai jeigu žmogus negali sudainuoti tai man pirmas signalas, kad liežuvio raumuo yra įtemptas ir tada negali artikuliuoti garso normaliai. Negali išreikšti dikcijos. O dikcija pas mus yra pagrindinis dalykas jau galutiniam rezultate. Ir ypač paaugliams tokia yra problema, kai liežuvio šaknis pasikelia, užkeršta. Noras didinti garsą. Užkerta kelią garsui. Taip. O dar kartais būna ir fiziologinio pobūdžio. Pavyzdžiui, paauglys jis auga vienaip, o liežuvis jau yra didesnis, jis jau nebetelpa burnoje. Taip. O su laiku ta problema išsisprendžia, kai suauga
Man tai buvo net keista stebėti, nes mesgi pedagogai labai dažnai matom burnos ir ten skliautai yra skirtingi pas kiekvieną mūsų. Ir ten skliautas minkšto gomurio ir tas liežuvis. Pavyzdžiui, pas mano studentą, kuo jis blogai dainavo, liežuvis asideda priekį ir viskas. Bet atsitraukia dainavimo metu į gylį. O dabar jau žiūriu, kai atpalaidavo raumenį, tai net liežuvis užsiverčia į vidų. Koks kai lotoso lapas gaunasi. Jis jau valdo tą liežuvio raumenį ir pasigarsas visai kitoks liejasi. Visai kita artikuliacija jau išgaunama. Na, o kaip, kai sloga ateina, vat, kai būna nosiaryklė, sloga. Nosinis atspalvis atsiranda. Dabar žiūrėkit, labai dažnai man priekaištauja, kad aš leidžiu kvėpti per burną. Kodėl? Atsakau į klausimą. Nes kai būna sinusitinės vietos čia uždarytos ir skruostikauliai, ir kai pas mus pastoviai bėga kažkas į vidinę pusę, neaišku kas, kaip žmogui su sloga pradainuoti. Taigi faktiškai neįmanoma, nes kaip įkvėpsi, nėra kaip, nes čia viskas stovi ir nėra kaip pravalyti. Vaistų pagalba galima, bet čia patikisi purškiai po 5 minučių vėl turi purkšti, nes negali prakvėpti. Tai visada kalbu apie tai, kad būtų atidaryta ryklė, vat pajaus, kaip ten atsidaro, iškart kvėpti ir kvėpti pro gomurį, o nebūtinai tik pro gerklę, pro apačią, nes tas atidarimas turi būti abipusis, tai vadinasi ir žiovulio tą poziciją visą laiką išlaikai, o nueitis ir tik pro gerklę, nėra šitaip. Kitas dalykas, nosies užgulimas apskritai, kartais jisai gal ir padeda, kuria prasme, iškalbėti tekstą ir ras teksto vietą. Bet kai pastoviai būna tas nosinis garsas, tada labai sunku. Tai aš visada liepiu dengti nosį, kad pajaustų, kaip praeina į galvinį rezonansą deguonis ir tekstas pasidaro ten, kur turi pasidaryti. Taip, bet tai įtakoja labai garsą. Kad balsas neskaidrus būna o matinis. Matinis ir intonavimas labai žemas. Taip, teisingai. Burnos ertmė. Irgi kiekvienas turim savo skirtingą tą ertmę. Ir vat, būtent dažnai būna ryklės gleivinių katarų ir glandų susirgimų priežastis. Nesveiki dantys, pavyzdžiui. Irgi... Na, tai burnos higiena, tai didelę reikšmę turi. Negali būti taip, kad su poliuojančia arba stamatitinė burna ateina ir galvoja, kad viskas paeis. Nebūna šitaip, nes gali tie pūliniai nusileisti irgi prie balso net kloščių. Tai kas tada? Pūlinga angina, baisus dalykas. O kaip tada su plokštelėm, kaip vaikai dabar madinga? Bet dabar kai kurie net išsiima plokštelės. Prieš dainavimą išsiima gražiai ant servetėlės, pasideda, kad netrukdytų. Aišku, yra briketai. Briketus reikia būtinai valyti ir skatinti, kad valytų, nes kitu atveju tie briketuose lieka maistas ir visa kita. Jie dar jeigu pradrasko odą, tada vėl pūliniai židiniai susidaro ir labai blogai. Nes pastoviai skalauti ir prižiūrėti savo burną reikia. Kasdieninė mūsų higiena. Taip. Kitas dar dalykas labai svarbus yra, vis tik tai turi būti disciplina pas vaiką, kas taip pat įtakoja balso sveikatą. Laiku keltis, laiku miegot, laiku išgerti arbatą iki miego, o ne einant miegoti išgerti arbatą ar vandenį ir paskui ryte išgriaužtom balso stygutėm būti. Turi pedagogas sakyti. Ir pedagogas, ir tėveliai priminti. Taip, ir tėveliams priminti reikia. Taip. Taip, netikslus intonavimas, bet dažnai būna įvairios priežastys, bet kokios dažniausios vaikams būtent, dėl ko neintonuoja vaikai? Neintonuoja vaikai dėl to, kad būna problema kvėpavimo, nes labai dažnai būna, kai ant iškvėpimo ir viskas. Būna dėl to, kad jie tiesiog nenori girdėti, yra nepaslankus klausyti. Kitas dalykas yra iškreiptas dainavimas, belenkaip, per priekį. Patinka šis atis, tai taip ir tainas, plokščias dainavimas, kas visai netinka ir nepadeda. Kitas dalykas yra tai, kad dažnai vidiniai raumenys miega. Vidiniai raumenys, kai miega, tada viskas gaunasi, kad vaikas neturi vietos, net nežino, kaip ten tą pakelt gomurį ar ten dar kažką. Bet reikia tada reikalauti dikcijos. O kaip būdavo profesorius Noreikas sako, dikcija yra tas vaistas nuo visų ligų. Jeigu dikcija čia, ten atidaryta.
ir viskas. Ir tada intonacija susidėlioja. Tai va, tai mes galim dabar trumpai apibendrinti, kokie gali būti galimi dainavimo defektai. Tai va, atviras plokščias garsas, Taip. mes jau tą Tikrai įvardijom, taip. ir ypač vaikams jis yra būdingas. Ir jau po mutacijos dažnai būna, kai ateina vaikinas didelis ir dainuoja kaip vaikų Daržely. plokščiai, Taip. nes jis kitaip nemoka. Nes nieks nepamokė. Toliau nosinis garsas, apie jį mes kalbėjome. Kalbėjom jau. Taip. Gilus garsas, kai O, būna taip, iš karto tam bus labai. Įsivaizduoja, kad kelia gomurį, iš tikrųjų niekas ten nekyla, Taip. o atvirkščiai garsas gerklinis ir gilumoj. Dabar pernelyg didelis vibrato, kuris netgi gal kartais tremolo, sakomės. Tremolas tai čia yra pertempti raumenys. Pirmas signalas, kad kažką neteisingai daro pedagogas su savo vaiku. Gali būti nuforsuotas garsas ir gali būti įtampoj įvaržinis garsas, kurį per kažkiek tai laiko dainavo ir jau taip pasidarė, kad raumenys nebelaiko. Mano įsitikinimu, nežinau kaip jūsų praktikoje. Būna tokių vaikams, vat būtent kažkaip, Vaikam gal kurie dažniau padainuoja kurie tas gal mėgdžioja, labai ten didelės žvaigždės, Taip, tarkim, taip. sakykim šitaip, nes ateina patemptom balso stygutėm ir tu jau aiškiai žinai, kad kažkas ten tą savaitę be tavo priežiūros vyko. Tai aš visada iš karto sakau, kad kitą kartą aš nieko panašaus negirdėčiau. Tai vat reikia pedagogui irgi kalbėti su tuo mokiniu, o ką jis daro namuose, kai lieka Užklasinį- vienas. Taip, tas labai didelę reikšmę turi. Taip. Na, apie matinį garsą, tarp kitko, irgi šiandien kalbėjom. Ir... Bet matinis garsas, dar grįžkim prie vieno dalyko. Kada balso stygose susidaro mazgai, tai yra didžiulis defektas, pats skaudžiausias defektas dainininkam, arba susidaro mozoliai, atsiranda matinis garsas. Atsiranda matinis garsas toks, kur tu net negalėjai vardinti, kaip tas garsas iš tikrųjų turi skambėti. Tu girdi, kad yra kažkoks ale garsas, bet Neapčiuopiamas. netikslus garsas. Kažkas tai tokio, ko nesuprasi. Ir tas matinis garsas atrodo, kad lyg ir yra, bet iš tikrųjų jokio balso ten nėra skambėjimo natūralaus ir tikro. Ir tada paaiškėja, kad pas vaiką yra mazgai, yra didžiulis bėda, kurią turi jau padėti gydytojas sutvarkyti, sužiūrėti. Mes kaip tik po to kalbėsim apie susirgymus, bet dar prie defekto gerklinis garsas. Mes apie Čia tai labai kalbėjom. skaudus dalykas. Forsuotas garsas. Bet kokiu atveju, aišku, spaudimas. Margas dainavimas. kai Manieringas, taip. tarkim. Ir taip, ir anaip, ir dar visai kitaip. Diapazon, registrai. Taip. Registrai ir jis vieną melodijos dalį Vienu balsu, registrų, antrą dalį galvinių registrų. Nu, Ir to va tai neturėtų būti. Būna dažnai. Detonavimas arba distonavimas, nuo to aukštinimas irgi kartais būna. Būna Nuo nuo ypatingo persistengimo. persistengimo. Nesukoncentruotas, nesurinktas Nu, garsas. čia tai jau taip pat. palaida bala, kaip mes Gali vadinam. būti. Tai Ir atramos nebuvimas, Neturėjimas. netremtas garsas. Taip pat dažnai būna, kai neaiški tartis yra. Dainuoja, bet neaišku, kokia kalba tikrai tas taip. dainininkas dainuoja. Tikrai taip. Tai irgi tai čia toks visas spektras tų mūsų dainavimo Darbo. defektų. Taip. Kai kurie įgimti būna, kai kurie organiški, susiję su amžiumi, bet dauguma būna nuo netaisyklingos vokalinės praktikos. Jeigu nuolat netaisyklingai dainuoja, tai balsas turi atmintį savo. Raumenys turi atminti. turi, taip. Balso Taip. raumenys turi atmintį. Atminti. Taip. Tai va tuos defektus reikia šalinti, saugoti balsą. Ir žmogus iš prigimties yra gimsta sveikas, tačiau kaip sutrinka tie balsai. Gali būti persišaldymo lygos, taip? Kalbinis krūvis, aš jau kalbėjau apie Taip, tą mes moterį. kalbėjom. Taip. Balso higienos nepaisimas, mes irgi apie tai kalbėjom. Psichologinė įtampa. Na, čia tai labai yra dabar, ypatingai, kai mus veja tas išorinis pasaulis ir labai įtraukia į savo veiksmų liūną, tai tas labai jaučiasi ir ta psichologinė įtampa, ir baimės, ir visokios nerimo priepuoliai, ypatingai panikos priepuoliai dabar dažnai pasitaiko pas paauglius, pas jaunimą. Taip. Ir depresija, pavyzdžiui, kartais tiesiog talentingas jaunas žmogus suvokia, kad
Jis priejo liepto gal, jisai nebegali nieko kontroliuoti ir jam staiga užeina depresija tokia, kad jisai neįveiks šitos naštos, šitų reikalavimų ir šitų visų, kaip sakyt, savo siekiamų tikslų ir tada krenta visom prasmėm ir emociškai, ir psichologiškai, ir fiziologiškai prasideda lygos ir visa kita. Taip. Labai saugot reikia. Na ir balsą turi saugot ne tik dainininkai, yra ir kitos profesijos, kalbinių profesijų žmonės, pedagogai, žurnalistai, gidai, diktoriai, aktoriai. Nesvarbu, kad tas vaikas, kuris dainuoja pas jūs, netaps dainininku. Nesvarbu, jam bet jis balso turi gauti. reikės Taip, gyvenime. taip. Taigi, ir vat, atsiranda kartais tokie dalykai, kaip praranda balsą dainininkas. Vat yra afonija, toks reiškinys, balso nebuvimas. Ir žmogus nebegali garsiai kalbėti, sutrinka balso klosčių kraujotaka, būna navikai, randai įvairūs ant gerklų srityje. Būna. Gali būti ir psichinės kilmės afonija, nuo kažkokio didelio išgąsčio, susijaudinimo gali irgi taip pat pradingti balsas. Ir psichinės kilmės afonija dažniausiai yra gydoma įtaiga. Disfonija gali būti dalinis balso sutrikimas. Fonastenija jau yra profesinė gerklų liga. Deja, mokytojai kai kurie visą laiką pakeltų balsu, turi tokias problemas. Kasdien kalba arba šaukia ir... Bet prie šito tai galiu pasakyti, kad yra specialistai dabar. Seniau tokių mes neturėjom. Yra ne tik kad foniatras, bet yra fonopedas. Taip, tai yra. Fonopedai, kurie gali išmokyti taisyklingai kalbėti, taisyklingai valdyti balsą, nuo kvėpavimo pradėdami visą tai ir jungdami, kad ne balso klostės būtų, o rezonatoriai. Nedžiržgintų savo balsą, o gražiai kalbėtų. Na, o dėl tarimo irgi yra logopedai, kurie kalbos sutrikimus įvairius vaikams. Tai yra dažna problema. Ir suaugusiems. Na, dažniausiai, kur siunčiam turinčių sutrikimą, ne visuose miestuose, ne visi turi gydytojus foniatrus, tai dažniausiai otorinolaringologai. Pas loro gydytoją. Na ir sutrikimai, priežastys balso sutrikimo gali būti įvairios. Dažniausiai tai yra piktnaudžiavimas balsu, temperatūros pokyčiai. Ir jeigu ateina vaikas į pamoką, kada yra ištisinis balso klosčių paraudimas. Pavyzdžiui, foniatras parašė išvadą savo, ką pedagogas turėtų daryti. Jeigu yra ištisinės balso klosčių paraudimas. Duoti balsui pailsėti. Pirmoji vietoje. O jeigu balso klostės nesusiglaudžia, nes dainuojant, kalbant, balso klostės... Tada labai nuodugniai dirbti su kvėpavimu. Taip, teisingai. Nelokalizuotas padidėjęs balso klosčių gleivėtumas. Tai taip pat yra signalas, kad nėra teisingai dirbama. Nes meta gleivėtumas, klostės meta gleivėtumą dėl to, kad kažkas nesusidėlioja viduje taip, kaip turėtų būti. Ištisinis balso klosčių sustorėjimas. Šitokio neturėjau. Forsavimo. Neforsuoja pas mane. Niekas neforsuoja. Na ir polipai įvairūs tokie augliai, fibromos, tai irgi yra. Kartais džiūsta, kaip sako, džiūsta burna. Bet dabar čia pas mus atsirado nauja mada. Buteliukas ant stalo egzaminų metu ar ne egzaminų. Sakau, greitai į koncertus pradėsim neštis, tai buteliukus apsistatysim ir gersim koncerto metu. Kaip atrodo? Pamokoj, kodėlgi? Pamokoj tai taip, bet įprotis atsiranda. Atsiranda įprotis turėti kažką, kas nuims tą tokį, kaip ir psichologinį tokį niuansą. Jau pradeda naudoti, paskui piktnaudžiavimas atsiranda tuo. Na ir mes kalbėjome apie mazgelius jau šiandien. Taip? O taip, pats baisiausias dalykas. Tai vat, moterims dažniausiai būna mazgeliai ir nesusiglaudimas stygų, o vyrams dažniausiai pasitaiko balso klosčių paraudimas ir fibromos, dėl to, kad grubus dažnai būna dainavimas. Daužimas. Na ir dabar šiek tiek tokių vaizdelių, galbūt paskui bus kraupesnių. Tai yra sveikos, taip atrodo sveikos gerklos, balso klostės, jos yra iš šonų ir yra per vidurį balso plyšys.
Įkvepiant orą. Taip, įkvepiant orą atsiranda balso plyšys, o dainuojant arba kalbant Gražiai susiglaudžia. susiglaudžia. Jeigu nesusiglaudžia, yra blogai. Elastingai, minkštai Taip. susiglaudžia. Ir jos labai judrios yra, jos keičia konfiguraciją Judrios, labai. paslankios. Taip. Na ir kas atsiranda, jeigu yra netaisyklingai dainuojama, dainininkai reiksnių mazgeliai tokie atsiranda. Tai vat ir ne tik ne nuo dainavimo, gali būti ir nuo traumų, nuo dulkių. Taip. Gali būti. Taip. Nuo dūmų. Dūmai, kas labai Balso perškia iš karto. pertempimas, Taip. netaisyklinga fonacija, kiti gerklas dirginantys faktoriai. Ir va tie balso mazgeliai gali kartais, jeigu jie yra nedideli, išnykti savaime, o didesni jau Kieti ir kieti chirurginiu yra būdu. mikrochirurginiu būdu. Va, Va štai vienas iš tų. matėm prieš tai sveikas balso klostės, o čia jau atsiranda mazgelis. O Jis mazgelis įgilus. tai yra tiesiog, reikia paaiškinti mokytojams, kad tai yra pakietėjimas balso klostės šone. Toks pradžioje jisai būna minkštesnis, tai jau čia sako, čia yra mozoliukas, o po Taip. kiek laiko tas darinys pasidaro kietas ir praleidžia orą, neleidžia susiglausti elastingai balso stygom. Ir tada įvyksta didžiausia problema, kad girdi, kad žmogus lyg ir dainuoja, bet kažkas švilpia. Vat kažkas ten vyksta balse ne to, kas turėtų būti. Ir tas garsas jau yra netoks, netvarkingas, kažkoks. Nes skamba ne jeigu taip. yra, vat, pavyzdžiui, kaip šiuo atveju kieti į spiglius panašus mazgeliai, Taip. jie neleidžia susiglausti. Ne, jokiu Ir būdu. atsiranda plyšiai, Taip. tam tikri, kurie Bet dainavimo ir metu. išoperavus ne visiems būna sėkmingos tos operacijos mazgelių. Būna kartais, kada iki tam tikros vietos žmogus dainuoja tvarkingai, o paskui atsiranda vos ne 3 balsai viename garse. Tada būna dar baisesnis dalykas, kai reikia patylėti vos ne metus ir tada vėl bandyti balsą iš naujo mokyti dainuoti. Na, dabar gal mes labai nesigilinkim, Taip, taip, taip. bet, vat, pavyzdžiui, būna polipai, kurie dar yra sudėtingesnės situacijas sudaro negu balso klosčių mazgeliai. Taip, ir vat, užkerta kartais visą Ryklę. ryklę ir balsui, kur dėtis Nėra kur. tuomet. Jau nėra kur. Na tai tiesiog dar perverčiu tas nuotraukas, kurios yra gerklų lygų atlase, bet vis tik tai norėtumėm užbaigti mūsų seminarą Džiugesnė gaida džiugesnė gal. nuotaika ir pas mus yra būtent paskutinis toks šūkis, kad dainuojantis žmogus džiaugsmą teikianti visuomeniai spindinti laimingą ir kūrybišką asmenybę. Oi. To turbūt visi norime. Visi Nieks pedagogai neprieštaraus. siekiame šito, Taip. kad liktų labai geras įspūdis, labai gera nuotaika, kad žmogus pajaustų tą dvasinį, kaip pasakyti, pilnatvę dvasinę, ypatingai po mūsų koncertų, kai mes laukiam to grįžtančiojo ryšio, kuris mus mokytojus tenkintų, užganėdintų ir įkvėptų net kitiem kartam. Nes dainuojantis vaikai, dainuojantis paaugliai ar tai suaugę, tai yra vis tiek kažkas tai nepaprasto. Ir ar turint vyrų ansamblį, ar merginų ansamblį, tu matai, kaip keičiasi žmogus, kuris dainuoja, tu matai, kiek atsiranda gražių spalvų pačiame žmoguje, kuris dainuoja. Ir jeigu jis vaikystėje dainavo taisyklingai, Tai jis jis dainuos ir vėliau. vėliau. Ir jis Džiugins kitus visą ir gyvenimą. pats bus Ir- laimingas. Taip, bet kokiu atveju, vienareikšmiškai. Tai labai ačiū, miela Aušra. Ačiū Jums, kad už pakvietėt. pokalbį. Ačiū. Dėkoju visiems Ačiū žiūrėjusiems ir laukiame Iki kitų kartų. kito karto antro modulio. Dėkui. Viso. Šiandien iš Jadvygos Šilionytės menų mokyklos atsivežiau keletą dainininkų ir pačią mažiausią norėčiau pristatyti Emą Bernotaitę. 9 metų mes jau esam dalyvavę keliuose konkursuose
ir lietuvių liaudies dainos, ir jau šiek tiek kitokių dainų pabandėm. Ir šiandien norėtume kartu su maestro Rolandu pabandyti dainelę, kurią taip pat ruošiam konkursui. Jinai vadinasi Šventė ir Emutė pradžiai pristatys ją. Galima? Taip, prašau. Prašau, Emutė, stok ten prie mikrofono. Čia. Mano namas, mano kiemas, gyvenu kieme ne vienas, čirškia žvirbliai ant šakų, gatvės pilnos jau vaikų, į mokyklą vyresni, į darželį mažesni. Šiandien šventė ar žinai, pasipuošia net namai. Kur ta šventė, kas ją švenčia, spalvos trys iš tolo šviečia, šviečia saulė danguje, mano žemė Lietuva. Šaunuolė, Ema. Tai Ema, kiek tau metų? Man 9 metai. 9 metai, taip. Tai tu šaunuolė, kaip 9 metų, tu dainuoji tikrai gražiai, neforsuotas garsas yra, minkštas, gražus, bet tu esi labai išsigandusi. Įkvėp giliai, įkvėpiam ir iškvėpiam. Gerai? Pabandyk taip. Gerai, įkvėpiam ir iškvėpiam. Gerai. Ir dabar norėčiau taip pat ir mokytojus atkreipti ir visus į stovėjimą. Pirmiausia, dainininkas turi, nes negalima stovėti suglaudus kojas. Tai turi būti pečių plotyje. Pasistenk atsistot, kad tu tvirtai jaustumėsi. Nes dabar atrodo, kad aš priliesiu tave ir tu nulinksi į kitą pusę. O dainavimui reikalinga yra garso atrama. O garso atrama, tai kas yra, kaip tau atrodo? Kaip namas turi pamatus, taip garsas turi atsiremti į ką? Į pilvą. Tai kvėpavimą, taip, kvėpavimas. Ir dėl to tu turi truputį plačiau stovėti. Gerai? Kokie pirmi žodžiai yra? Mano namas. Mano namas. Ar tu myli tą savo namą? Taip. Taip, bet tu kai dainavai, tai atrodo mano namas kažkur ten toli ir kažkoks labai neaiškus. O tu pasistenk arčiau tą namą pamatyti, prisitraukti arčiau prie savęs tą namą ir pabandyk galvoti ne apie tai, kas čia susirinkę, nežiūrėti į publiką, nežiūrėti į tos kameras, mikrofonus ir apšvietimą, o būtent pasakyti, jūs žinot, koks mano namas? Pasistengti, gerai? Ir įkvėpti reikia. Iš karto gerai, akordas. Taip. Mano namas, mano kiemas, gyvenu kieme ne vienas, čirškia žvirbliai ant šakų, gatvės pilnos jau vaikų. Dabar labai tiek daug ten tų žodžių yra ir jie truputį trukdo balsui suskambėti. Padainuok A skiemeniu, gerai? Tik A, be žodžių, gerai? Ne, tu dainuoji o čia garsas tik eina. Atidaryk tą namą, pamatyk, jis nėra toks mažiukas tavo, nežaislinis namas, didelis namas. Pasistenk, gerai? Na?
šaunuolė. O dabar tu gali, va taip įsivaizduot, kad tu išėjai į savo namo kiemą ir sušunki. Kaip gera! Sušuk. Na? Pabandyk. Šūktel. Pabandyk, na? Drąsiai. Drąsiai. Bet tu kaip mokytojas. Padaryk. Nustebk. Jūs nematot, koks mano namas. Na, bandyk. Drąsiai, įkvėpk. Ainai labai šiandien nedrąsi, kukli, kadangi rytas, dar miegučio norisi, taip. Ir čia dar ką čia laidyt balsus. Na tai, o balsą reikia duoti dainuoti, supranti, tą balsą paskleisti ir į visas puses, supranti, jis turi skambėti. Gerai, pabandyk dabar su žodžiais ir pasigirk, kad tavo namas yra nuostabus. Mano namas, mano kiemas, gyvenu kieme ne vienas, čirškia žvirbliai ant šakų, gatvės pilnos jau vaikų, į mokyklą vyresni, į darželį mažesni. Šiandien šventė ar žinai, pasipuošia net namai. Kur ta šventė, kas ją švenčia, spalvos trys iš tolo šviečia, šviečia saulė danguje, mano žemė Lietuva. Šaunuolė, bravo. Puikiai padainavai. Bet dabar ten yra tokie labai gražūs žodžiai. Šiandien šventė. Ar tu prisimeni savo gimtadienį kokį nors, ar šventę kokią, kur tu buvai labai laiminga? Ir toj vietoj tu turi pamatyti tą šventę. Šiandien šventė. Turi įkvėpti ir pasidžiaugti kartu su visais, kad tai yra šventė. Tu šaunuolė, tu balsu dabar parodėjai, išreiškiai, kad tavo namas yra. O dabar, kad yra šventė, dar turi kitokiom spalvom, dar kitą nuotaiką. Prisimink, kokiu tu dovanų gavai, kokia ta buvo šventė, gerai? Gal nuo priedainio galima... Į mokyklą vyresni? Į mokyklą, taip. Na? Į mokyklą vyresni, į darželį mažesni. Šiandien šventė ar žinai, pasipuošia net namai. Kur ta šventė, kas ją švenčia, spalvos trys iš tolo šviečia, šviečia saulė danguje, mano žemė Lietuva. Šaunuolė, ar pavargai? O pabandyk tuo vietą. Šiandien šventė. Truputį sujungt garsiukus. Kur ta šventė? Kur ta šventė, kad nebūtų taip pat truputį tu pakapoji. O čia, kad tiesiog būtų, kaip mes mokytojai sakom, legato, kad tie garsai būtų garsiukai sujungti. Gerai? Kur ta šventė? Kur ta šventė, kas ją švenčia, spalvos trys iš tolo šviečia, šviečia saulė danguje, mano žemė Lietuva. Paploksim, tikrai šaunuolė, sveikinu tave. Šaunuolė, ar baisu buvo? Nu tai va, puiku, gali eiti dabar sėstis ir aš galiu tik tai pasidžiaugti, kad Ema puikiai dainuoja ta prasme, kad jinai neturi kažkokių dainavimo defektų, jinai dainuoja švariu,
gražiu balsu, dar tas balsas nėra stiprus ir nebūtina dabar siekti, kad 9 metų vaikas dainuotų kaip operos solistas, tačiau tikrai perspektyva yra didelė ir labai gerai, kad pirmiausia yra dėmesys pedagogo skiriamas į vokalinę techniką. Nes mokant dainuoti labai dažnai nueinama į tą tokią artistiškumo, kažkokių tai judesių, maivimosi, kraipimo plotmę, kuri ne tai, kad nepadeda balsui atsiskleisti ir perteikti tas pačias emocijas, tą pačią nuotaiką, tą patį džiaugsmą perteikti, tačiau tik trukdo ir nepasiekiami yra tie vokaliniai uždaviniai, kurių turėtų siekti pedagogas. Tai aš linkiu Emai toliau sėkmingai mokytis pas puikią mokytoją ir tikrai eiti tuo tikru tiesiuoju keliu. Nes pedagogams, norėčiau trumpai pasakyti, kad dirbdami su mokiniais mes matom 3 aspektus. Beje, apie tai šio projekto ispanų partneriai mūsų irgi kalbėjo, kai mes buvom susitikime Madride, kad yra techninis pobūdis darbo su mokiniu, vokalinė technika, toliau yra emocinis interpretacinis dalykas, kuris irgi taip pat yra svarbus, ir pedagoginis aspektas, kad vaikas puikiai jaustųsi, kad jis norėtų dainuoti, kad jam tas dainavimas nebūtų kančia, kad nebūtų kažkokių tai nepatogumų, kad jis jaustųsi komfortabiliai. Ir dažnai pedagogai užsižaidžia su tuo antruoju aspektu, būtent norėdami to išraiškingumo tokio, pernelyg didelio emocinio vaiko ir dirbtinai netgi kartais siekia tų įvairių judesių ir šoka, o vokalinė technika dėl to labai nukenčia ir gaunasi taip, kad po to tas balsas kuo tolyn, tai vis blogiau ir blogiau. O šiuo atveju mes matom, kad mažai žingsneliais, bet einama teisinga linkme. Ar netiesą sakau? Tiesą sakot, nes Emutė tik tai 2 klasė šiais metais Emutė ir muzikos mokyklai. Aš stengiuosi, kad mokinė turėtų komfortą pamokos metu ir nebūtų to didžiulio streso. Toliau kvieščiau Edviną Turonį. Edvinas tik pradėjo pas mane dainavimą šiais metais lankyti. Jis gauna savaitėje tik tai tą mažąją dalį dainavimo, nes yra tik pusė pamokos, NVŠ, neformalaus ugdymo mokinys. Ir ką mums pavyko padaryti per tą laikotarpį, norim šiandien pristatyti. Edvinai, prašau, lygiai taip pat Emutės vietą. Ir Edvinas padainuos dainą Kai tu toli toli. Kai tu toli, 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 toli nuo namų, kai tu plauki, plauki, plauki savo laivu, jūra bus pikta, jūroj kils audra, paklaidins ir kas tada, tau švyturys nuo kranto mos ir lauks per naktį lyg aušros, sugrįš laivai namo lengvai ir bus dėkingi amžinai. Tau švyturys nuo kranto mos ir lauks per naktį lyg aušros, sugrįš laivai namo lengvai ir bus dėkingi amžinai. Kai tu toli, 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 toli nuo namų, kai tu plauki, plauki, plauki savo laivu, nieko nebijok, saulei nusijuok
lauks per naktį lyg aušros, sugrįš laivai namo lengvai ir bus dėkingi amžinai. Šaunuolis. Ko taip jaudinys? Be Nereikia prasidainavimo. Nereikia taip labai jau jaudintis, nes tu puikiai gi dainuoji. Puikų balsą turi. Ar tau sakė kas nors tą? Taip. O klausyk, o tu žinai, koks tavo balso tipas yra? Nelabai. Bet tu taip, žinai, vyriškai, taip storų balsų kalbi, tai kaip tau atrodo, aukštas ar žemas tavo balsas? Žemas, teisingai. Ir jau po 10 metų mokiniams jau pradeda diferencijuotis balsai į aukštus ir į žemus. Iki to dar jie vis tiek daugmaž būna vienodo diapazono ir vienoda balso spalva, nors berniukams kartais ir anksčiau išryškėja tokie žemi balsai, kurie yra vadinami altai. Jau 11 metų, taip, tu esi, Edvinai. Taigi jau yra ryškus žemas balsas, altas, kurie yra irgi gana sudėtingas darbas su jais, bet puikiai mokytoja tvarkosi, kadangi Edvinas, nežiūrint to, kad jis labai jaudinasi, jam čia yra įtampa didžiulė būti šitoj studijoje, jis susijima save į rankas ir kvėpavimas neblogas ir puikiai artikuliuoja, aiškiai taria. Tačiau, Edvinai, aš ką norėčiau paprašyti, kad tu, kai kvėpuoji, truputį žemesnis būtų kvėpavimas, nes vaikai visada labai stengiasi ir jis tikrai nuoširdžiai stengiasi ir truputį kyla smakras, o kai keliasi smakras, įsiveržia kaklo raumenys, kyla gerklos. Dabar tu pabandyk padainuot ir pabandyk įkvėpti kuo žemiau. Kartais pas tave nespėji įkvėpti, perlaikai natą, nespėji atsikvėpti ir tada vis kyla ir kyla tas kvėpavimas. Pradžia tai puikiai, tu pradžioj įkvėpi puikiai, pasistenk šitoj vietoj daugiau įkvėpti. Ne čia. Gerai, pabandyk. Gerai? Priminimas tau. Taip. Kai tu toli iš karto, gerai? Pasistenk. Kai tu toli, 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 toli nuo namų, kai tu plauki, plauki, plauki savo laivu, jūra bus pikta, jūroj kils audra, paklaidins ir kas tada, tau švyturys nuo kranto mos ir lauks per Ačiū, naktį. šaunuolis. Tau švyturys, kodėl ta S tokia ilga pas tave? Galiu aš įsiterpsiu, Taip. kadangi labai yra rys nepatogus jam skėmų, užkyla gerklos, paprašyta buvo, kad nuimt anksčiau. Tau ta S švyturys. Trumpiau. Švyturys. Bet ne S raidės sąskaita. Viskas taip. Nuimti. S turi būti priebalsė, jinai trumpa ir anksčiau nuimk. Nes jeigu tu nenuimi, po to nespėji įkvėpti, sutrumpink tą švyturys. Vien. Taip, bet S netesk, nekompensuok to į natos tesimo, tuo priebalsiu S. Gerai? Pabandyk. Nuo to tas švyturys. Tau švyturys nuo kranto mos. Taip, atsiremk. Ir lauks. Labai gerai. Ta, ta, Dabar ta. puikiai padarai ta. Ir tu tarsi atsiremi, taip, įkvėpavimą, į atramą, tą švyturys. Pabandyk dar kartą. Gerai? Tau švyturys nuo kranto mos ir lauks per naktį lyg aušros. Sugrįš laivai namo lengvai ir bus dėkingi amžinai. Šaunuolis, labai puikiai. Viskas dabar nuostabiai. Išskyrus tą įtampą. Jinai galbūt atsiranda kaklo. Pabandyk taip galvą pasukti. Gerai?
Bandyk pasukti ir tiesiai pasistenk, kai laikai tiesiai galvą, tu truputį nori ją pakreipti į šoną. Pasistenk tiesiai ir nekelk, jokių būdų nekelk. Vat, matai mikrofoną, į jį daugiau žiūrėk. Visai neblogai. Ir rankas pabandyk atpalaiduoti dar. Vat, atpalaiduok. Pasilenk, taip, gerai. Pabandyk toliau. Va čia. Va šitaip gali pasilenkti. Ne, susilenkt. Ar gali? Ai, taip. Taip, taip, dar žemiau, dar žemiau. Įkvėpk. Taip. Dabar pasilenkiam ir įkvėpiam. Ir atsistojam, įkvėpiam. Iškvėpiam vėl, įkvėpiam. Taip, truputį tokio lankstumo norėtųsi vat kūno, kuris persiduotų ir balsui, kad jis nebūtų toks, žinai, toks sukaustytas šiek tiek. Edvinas turi šitą problemą, nes jis ir atėjo visas sukaustytas ir labai reikiam gerklę. Tai dabar jau mums labai pavyko neblogai apsitvarkyti, nes ir kvėpavimas ir visa kita truputėlį atsirado gilesnis. Bet įtampa dar išliko tokia ir vat ją reikia nuimti. Dar kartelį, va tą galvą taip pasuk, atlaisvink, laisvai, netemk laisvai, gerai? O rankom va taip pečiais gali, pabandyk, atpalaiduok, va, šaunuolis, o dabar reik ir dar nuo to apie tą švyturį, gerai, padainuokit iki pabaigos. Tau švyturys nuo krantomos ir lauks per naktį lyg aušros. Sugrįš laivai namo lengvai ir bus dėkingi amžinai. Kai tau švyturys nuo krantomos ir lauks per naktį lyg aušros. Sugrįš laivai namo lengvai ir bus dėkingi amžinai. Šaunuolis, sveikinu. Puiku, ar baisu buvo? Truputėlį, bet tai tu tik pradedi dar dainuoti ir jau žiūrėk, kokioj studijoje dainuoji ir filmuoja tave ir tu puikiai pasirodai. Ir mes dar turim liaudies dainą. O, prašau. Ar galima būtų pabandyti? Atsiminsi tekstą? Prašau. Gerai. Šokinėjo, trepinėjo. Jo. Šokinėjo, trepinėjo pempelė po pievą, pasikišus kirvelį po juostą, susikirto pirkelę kampuotą, parsivežė martelę kvietkuotą, pasodino martelę ant slenkščio, padabojo martelį, nuliūdo, pažiūrėjo aruodan, nė grūdo. Šaunuolis. Puiku. Labai retai vaikai, kada ryžtasi dainuoti akapelą. Ar žinai, ką reiškia akapela? Nelabai. Tai yra be pritarimo. Niekas nepadeda, nei instrumentas. Vienas turi atsistot ir dainuoti. O tu jau čia, atrodo, kad čia labai rimta ta daina tokia. Bet čiagi taip tokia linksma daina. Nutaikinga. Labai rimtas vyras. O tu labai jau taip nori rimtai. O čia nei grūdo, tu pajuokauk su visais, pasakyk, vat, gerai. Ir vis tiek, vat, kyla pasi smakras aukštyn. Ar gali paimti pirštą ir vat, palaikyti truputėlį smakrą? Ir būtent pradžią, gerai? Ir laikydamas dainuot ir žandikaulis, kad eitų žemyn. Pasistenk, na? Šokinėjo, trepinėjo pempelė po pievą, pasikišus. Nesvarbu, šokinėjo, o jinai turi, jeigu jinai šokinėja, tai jinai turi nuo kažko atsispirti, taip? O tu tą šokinėja ir akim pasakyk, vat šokinėja. Gerai, pasistenk
pabrėžti tą šokį jos. Na? Šokinėja, trepinėja, pempelė po pievą. Taip, o ko tu dabar taip rimtai, kaip, pajuokauk. Kokia jinai ten ta pempelė, šokinėja, juokinga jinai. Taip? Linksmas paukštis, plasnuoja, Na. labai daug skraido. Ir Šokinėjo, trepinėjo, pempelė po pievą, pasikišus kirvelį po juostą, susikirto pirkelė kampuota, parsivežė martelę kvietkuota, pasodino martelę ant slenkščio, padabojo martelį, nuliūdo, pažiūrėjo aruodan, nė grūdo. Šaunuolis. Labai rimtas mokinys, jau čia Taip. tikrai bus perspektyvą sveikinu ir linkiu sėkmės. na, o dabar kviesiu Roką Bachovą, kuriam jau, manau, prasidėjo pats įdomiausias etapas jo gyvenime. Yra ne vieno konkurso laureatas, iš tikrųjų galiu pasidžiaugti, kad muzikalus tėtis ir labai atsakingai žiūrinti į visą jo muzikinį kelią mamytė, labai saugoja ir kaip sakyt, padeda Rokui eiti dainininko keliu. Bet manau, kad mums nedaug liko, kad prasidės mutacija. Labai norėčiau, kad jūs pradainuotumėt jį ir pažiūrėtumėt, kaip mes iš tikrųjų šiandien jūsų akimis atrodom. Prašau, Rokai. Rokui 10 metų. O gali? Da. Gerai. Šaunuolis, puiku. Drąsiau. Labai gerai. Bet tu nori tą garsą išstumti iš savęs. Da, o tu pasistenk, kad jis garsas eitų į tave. Tu įsivaizduok, kad dar ten pas tave yra didžiulė kepurė, kuri yra. Da, ten dar atsidaro. Na? Šaunuolis, puikiausias diskantas, aukštas natas puikiai padainuoji. Aišku, tas jauduliukas šiek tiek trukdo, bet tu pasistenk dar kartelį, ištemk taip, kad tas garsas nebūtų išstumtas, o jis būtų laisvai, tau lengvai jis gaunasi, puikiai. Na, pabandykite. Save į save. Nu, šaunuolis. Puikiai. Tokio 10 metų amžiaus, tokį platų diapazoną diskantas gana turi ir laisvai dainuoja fa diezą. Antros oktavos jis gali ir aukščiau dainuoti, dabar dėl tokios įtampos studijoje nebandysim mes aukštesnių natų dainuoti, o pabandom laisvai, paprastai, gerai? Pasistenk atidaryti dar labiau į save. Na.
ba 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 ba. O pabandom. Mia, mia. Taip? Mia, mia. Dar nori truputį prispausti. Mia, mia, ten turi eiti. Tada garsas bus atidarytas, jis pasieks tavo galvos rezonatorius ir jis bus skambesnis šiek tiek. Mia, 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 Ne, dabar jau neįkvėpiai, tai jau nesigaus. Jeigu tu padarei ar kūrinį dainuodamas, ar pratime kažkur padarei klaidelę, neįkvėpiai, tai kaip su ta mašina, kuri važiuoja ir padaro avariją. Nelaiku sustabdei, nelaiku įkvėpiai ir be dainavime ta avarija tai ne tokia baisi. Galime čia pabandyti dar kartelį, gerai? Mia, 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 mia. Šaunuolis. Puiku. Tu tikras solistas, paplokim. Kodėlgi taip stengiasi Rokas, šaunuolis. Ir jis dainuoja jau italų kalba. O cessate di piegarmi, o lasciatemi morir, o lasciatemi morir. Taip, ačiū, labai neblogai, tik tai tu užsistoji ant pirmos natos. O ir viskas. Jinai užsidaro. Ir po to atsikvėpi o lasciate mi, morir, tuos du taktus reikėtų vis tik tai vienu kvėpavimu. Tugi kvėpavimą puikiai valdai. Bet čia prisideda tekstas įvairus, nesuprantamas dar, nežinia apie ką. Aiškinu, bet nelabai dabar prisimenu. Nelabai prisimeni. Čia tokia aimanos yra. Negaliu, neturiu jėgų. Viskas, aš jau pavargau, neturiu jėgų ilgiau kentėti. Nu, čia didelė meilė yra ir nelaiminga meilė ir iš tos ta meilė labai nuvargina. Tai vat, ir jeigu tu ir sustoji ir nevedi minties į priekį, nutrūksta oro srovė ir po to tau nebeužtenka oro kitai frazei padainuoti. Pabandyk dar kartelį frazę ir stenkis neįklimpti į tą pirmąją natą. O cessate. Per gili truputėlį. Pabandyk. O cess. Čia, atlaisvink, čia. O cessate di piegarmi, o lasciatemi morir, o lasciatemi morir. Luci ingrate dispietate. Taip yra natose. Matai? Luci ingrate dispietate. Na, prašau. Luci ingrate dispietate, luci ingrate dispietate, più del cielo, più del mar mi fredde sordi miei martir, fredde sordi
Bet vėlgi tau oro pritrūko, kadangi čia yra vienas žodis – mijai martyr. O tu mijai vidury žodžio atsikvėpi ir po to martyr padainuoji. Tai va čia yra toks sudėtingas epizodas, kadangi reikia išdainuoti gana ilgą frazę. O tau, ar žinai, kas tau trukdo? Jaudulys. Kas? Jaudulys. Jaudulys tai taip, bet jeigu to jaudulio nebūtų. Šitam kūriny tas tekstas tau truputėlį trukdo. Taip? Ir vat dėl to tos priebalsių čia nėra daug, bet tos balsės truputėlį turėtų būti kitokios. Dispieta, liučingrate, pasakyk, liučingrate. Liučingrate. Taip, tu sakai gerai, o dainuoji liučingrate. Pabandyk, padainuok, kad e būtų, ne lietuviška, o grate. Liučingrate, dispietate. Tik tai atsimeni, ten toks pagražinimas yra. Dar kartelį. Liučingrate, dispietate. Liučingrate, dispietate. Più del cielo, più del marmi, fredde sordi miei martir, fredde sordi miei martir. O cessate di piegarmi, o lasciatemi morir, o lasciatemi morir. Puikiai. Tik tai ta o vis tiek, o čia satė. Ką reiškia žodis o? Ar jis turi kokią prasmę? O, oi, atodusis jaustukas yra. Ir tu kažkaip tą jaustuką užspaudi šiek tiek. Jis turi suskambėti. Pabandyk. O, tiesa. Ir jung su kitu tekstu, nes jis nėra tik tai atskiras ir užspaustas vienas. Gerai? Jis eina visoj frazėje, visoj melodijoje. Ne? Tu vat kažkokį dar įvažiavimą tokį darai. Įvažiuoji. O tu turi į save tą garsą. Pabandyk tik tai tą garsą. Na? Nestumk, tu vat į tą pusę stumi. O ten padaryk. Taip, o čia satė dabar. Ir va, čia. Čia satė, čia, Gerai? O cessate di piegarmi, o lasciatemi morir, o lasciatemi morir. Šaunuolis. Dabar mes čia dirbom, kad ir nedidelį laiko tarpą, bet vis tiek labai intensyviai. Ir tai vargina balsus. O balsą reikia saugoti ir dainuoti. Šaunuolis turi nuostabų balsą, gali puikiai dainuoti. Ir mes galim tik tai paploti tau ir palinkėti sėkmės. Ačiū. Sveikinu. Na, o dabar norėtumėm pristatyti 11 metų dainininką, mano mokinį, Mantvydą Ješinską, kuris taip pat dalyvauja įvairiuose renginiuose, konkursuose. Ir jis yra visapusiškas mokinys, kadangi jam puikiai sekasi ne tik dainavimas, bet ir fortepijonas, solfedžio. O solfedžio muzikos mokyklų mokiniams tai yra
labai sudėtingas ir neįdomus dalykas, kurio jie vengia ir dažniausiai meta dėl to muzikos mokyklą. O čia mes turim mokinį, kuriam viskas patinka. Ir dar priedo to jis lanko kompozicijos fakultatyvą, kompozicijos pamoką ir jis kuria muziką pats. Tai dabar su Mantvydu paprašysim padirbėti mūsų gerbiamą Aušrą. Taip, tai būtų Miko Vaitkevičiaus Lopšinė. Iš vokalinės instrumentinės siuitos susiradom smuiko raktą. Šią siuitą Ramutės Skučaitės eilėmis kompozitorius sukūrė 2006 metais. Ji buvo atlikta Lietuvos nacionalinės filharmonijos salėj, solistai, chorai, simfoninis orkestras. Na, o dabar kitą šeštadienį Mantvydas ir kiti mūsų mokyklos mokiniai ir kolektyvai atliks fragmentus iš šios siuitos gotikiniai salėje Vilniuje. Taigi Lopšinė. Užmik miegok, nei saulės, nei vėjo. Užmik miegok, dienelė jau praėjo. Užmik miegok, medaus saldumas laša. Užmik miegok, pelytė miega neša. Užmik miegok, medaus saldumas laša. Užmik miegok, pelytė miega neša. Užmik miegok, melsvai upeliai švyti. Užmik miegok, miegos raina žuvytė. Užmik miegok, už lango sodas ošia. Užmik miegok, žvaigždelės dangų puošia. Užmik miegok, už lango sodas ošia. Užmik miegok, žvaigždelės dangų puošia. Užmik miegok, miegos kovai beržyne. Užmik miegok, liuliuos mamos lopšinė. Bravo. Mantvydai, labai didelis tavo balsas, kaip visada tai įspūdį labai didelį daro mums visiems mokytojams. Ir labai graži Lopšinė, tokia švelni, tokia lyrinė. O tu dainuoji taip, žinai, lyg tai būtum šiek tiek, aišku, auditorija lieka, bet jeigu jau ruošiesi koncertui, truputėlį laisviau. Ką reiškia laisviau? Truputėlį pajausk, kad tu tiesiog tą Lopšinę ir mėgaujasi. Vat paimk su rankom ir pabandyk taip, su rankom, įsivaizduok, kad tu supuoji. Ir pabandyk padainuoti. O tik kaip ir uždainuojam. Ir. Vat pagal ritmą. Užmik, Nuo pradžių. Ir. Užmik. Ačiū. O atidaryk burną. Užmik miegok. Atidarom gerai minkštai. Pabandyk dar kartelį. Ir. Užmik. Ir dar laisviau. Nieko baisaus, viskas teisinga. Kai emocija teisinga pagauna mokinį, visada būna, kad tekstas pasimiršta.
Nieko tame nėra baisaus. Kiek tau metų? 11. 11, tai jau rimti reikalai pas vyrus. Dar kartelį lopšinę ir minkštai, minkštai. Nebijok, atsipalaiduok, atidarinėk burną ir pajaus, kad tau pačiam yra malonu supti tą lėliuką mažą ir kažkas tokio šilto ir jaukaus. Gerai? Pabandom. Užmik miego. Atlaisink. Ir dar. Nei saulės, nei vėjo. Ačiū. O dar žiūrėk, užmik miegok, įsivaizduoji tą vaizdinį, kaip tas atrodo, kai nei saulės, nei vėjo. Pagyvenk truputėlį vaizdiniu ir atsipalaiduok čia, nes truputėlį lik toks įspūdis, kad tu prilaikai tą garsą, lik tu dozuotum. O taip įsistatęs ir piški prižiūri žandikaulį. Atlaisik žandikauliuką ir duok muziką, va tą kaip tu jauti. Nes tu esi muzikalus vaikas, kuri kompozicijas, tai turi pajaust, kaip tu tą mintį vedi gražiai. Gerai? Padarom dar kartuką. Minkštai. Užmik miego. Atlaisink smakrą. Nei saulės, nei vėjo. Ir dar laisviau. Užmik miego. Atlaisink, dar įsižiok. Dienelė jau praėjo. Ačiū. Ir dar žiūrėk, o pabandykime truputėlį tą tokį liktai nosinį garsiuką sudėliot kitaip. Užverk man nosytę ir pasakyk tekstą. Užmik miegok. Pasakyk. Užmik miego. O dabar padainuok šitaip, uždegęs nosytę ir. Užmik miego. Atlaisink smakrą. Nei saulės, nei vėjo. Uždek nosytę dar. Užmik miego. Atidaryk burną dar. Dienelė jau praėjo. Dabar nuėmęs, pabandyk toliau. Užmik miegok, medaus saldumas laša. Ačiū, labai gražiai užėjai. O dabar dar laisviau su smakriuku. Užmėk miegok, atidaryk burnytę. Ir. Užmik miegok, medaus saldumas laša. Ir dar laisviau, atsipalaiduok. Užmik miegok, pelytė miega neša. Atsilaisink dar. Atidaryk ir. Užmik miegok, medaus saldumas laša. Ir dar atsilaisink įkvėpdamas. Užmik miegok, pelytė miega neša. Ačiū. Kaip savijauta? Geriau, lengviau truputuką. Bet aš jaučiu, kad čia yra labai noras padaryti viską teisingai. Tu labai tą viską taisyklingai ir darai, bet man norisi truputėlį tos vidinės laisvės, tavo emocinės laisvės. Na, tu taip fiziškai pasiruošęs labai rimtai viską padaryti, va taip kaip mokytojas reikalauja iki galo. O tu dabar atsipalaiduok ir padaryk kaip tave muzika iš vidaus. Vat ką tu jauti iš vidaus? Vat parodyk tą savo emociją. Lygiai nuo tos pačios aukštos vietos, gerai? Užsivesk ir padainuok pilnesniu balsu, atpalaiduodama žandikaulį. Užmiršk, kad čia mes seminare. Užmiršk, o taip kaip namuose. Gerai? Ir. Užmik miegok, medaus saldumas laša. Ir dar pasidžiauk įkvėpęs gilyn. Užmik miegok, pelytė miega neša. Ir dar į priekį. Užmik miegok, medaus saldumas laša. Atpalaiduok kūniuką. Užmik miegok, pelytė miega neša. Atsipalaiduok. Ačiū. O kuo susijaudina mano solistas? Oi, kaip susijaudinau. Šaunuolis Mantvydai. Paplokit, kaip jautrus negaliniai vaikas. Kada jautrus vaikas yra nuostabu dirbti, nes tu supranti, kad jis viską supranta ir priima čia ir dabar. Jis nelaukia rytojaus. Jis labai atsakingai žiūri į dabar, kad padaryt, išnešt ir kuo geriausiu būdu. Aš tave labai sveikinu, tu turi labai gerus pagrindus.
Na, o dabar norėčiau pristatyti savo mokinį, su kuriuo dirbau ir iki balso mutacijos laikotarpio, kai jo balsas buvo dar vaikiškas. Ir šiuo metu, jam yra jau 18 metų, įvykusi balso mutacija ir jis jau dainuoja vyrišku balsu. Tai Kasparas Žilinskas. Prašom. Kasparai, tau dainuoti patinka labai, taip? Patinka. Mokaisi muzikos mokykloje. O kaip su kitais dalykais? Kaip kiti dalykai? Fortepijonas, solfedžio? Nepatinka. Nepatinka. O kodėl? Ar pagalvojai apie tai, kodėl vat? Tikriausiai reikia daugiau darbo įdėti. Taip. O tau nelieka laiko tam? Nei noro, nei laiko. Aišku. Tai va. Tai, na, su tokiu mokiniu prašom padirbėti gerbiamą Aušrą. Pirmiausia, galbūt pratimus, o po to jau galėsim kūrinius. Pirmą pratimą, kurį dažniausiai užduodu visiems savo mokiniam, yra pratimas trrrr, trrrr. Įkvepiam ir trrrr, nesukandus žandikaulio labai aiškiai iškalbam. Ir. Dar lūpas sudedam. Iškart garsas pasikeitė. Ir dar. Įkvepiam žemai. Dar. Gerai. Įkvėpti kaip. Šaunuolis, nes būna tokių atvejų, kai tr dažnai neišdainuoja. Jeigu yra kaklas užspaustas, kaklo raumenys užveršti, labai sunku yra prakvėpti ir atidarytų balsų gražiai padainuoti tą garsą tr. Todėl Kasparui labai gražiai pavyko iš pat pirmo karto. Šaunuolis. O dabar padainuojam taip. Zozazi. Ir. Zozazi. O dabar taip patogiai įkvėpkim į apačią ir nuo kvėpavimo pradėkim. Zozazi. Per žiovuliuką. Zozazi. O, koks balsas. Zozazi. Ir dar. Zozazi. Įkvėpiam. Zozazi. Girdit, koks didelis gražus baritonas. Iš karto pilnas gražus balsas. Prakvėpiam ir dar pamuzikuojam, pasižiūrim, kaip viršūnėlė laisvai ir patogiai užskamba. Prašau. Zozazi. Atidarom žandikaulį. Zozazi. Taip. Zozazi. Dar galima būtų pro kaklą laisviau prakvėpti, kad ten niekas niekur jokios gerklos neužsikabintų. Būtų patogu, minkšta ir vertikalu. Pabandom. Ir. Zozazi. Aha, bet netampom garso, nedarom šito gražiai vieną vietą per poziciją. Ir. Zozazi. Pozicijoje. Zozazi. Dar giliau įkvepiam. Zozazi. Ir dar giliau. Zozazi. Puikus balsas, labai gerai skamba. Dar jeigu žiūrėk, jeigu dar truputuką tai pagalvot, kaip jūsų labai mokytojas gražiai sako, atgal, kad per rezonatorių suskambėtų balsas. Aš suprantu, dar miegat šiek tiek, matosi iš veido. Bet atgal padaryti, kad būtų tas garsas aktyvus ir jisai tikrai praskambėtų per rezonatorius. Kaip ten mes įkvėpiam už gomurio? Ane? Aha, padarom šitą poziciją. Zozazi. Bravo, dar. Zozazi. Ir dar. Zozazi.
O dabar žiūrėkit, kai padainuojat, nepalikite tampėlės. Prakvėkit patogiai, kad ir per kaklą, vat pasijaustų, kad laisva atsidarė, ar ne? Pabandom ir vertikaliai. Šaunuolis. O jeigu dar taip, o tą pajusti viduj pozicijos ir gomurio jungti. Pabandom. Labai gerai. Taip. Ir paskutinis natos, o būtent smilkų nereikia zy prilaikyti, zy viršui palikti skambėti. Gerai, dar kartelį ir. Ir dar. Ir dar. Šaunuolis. O čia einam truputėlį žemiau ir kad nepaslystų kvėpavimas reikia prilaikyti. Padarom dar kartuką ir. Taip, gerai. Kas svarbiausia yra dainuojant? Kiekvienam skirtingai čia. O jum? O man tikriausiai emociją perteikti. O jeigu techniškai? O techniškai? Tai tada, aišku, kvėpavimą įjungti. Kvėpavimas ir pozicija. Jūsų mokytojas visada tai primena tikriausiai, kad turi būti pozicija, negalima suveržti jos. Visada jausti tą, kad nustebimas ten raumenukai pakelti, ar ne? O nemiegoti. Šaunuolis, Kasparai, labai sveikinu. Su mokytoju, prašau, parodykit kūrinuką. Tai dabar skambės italų kompozitoriaus Bencini Tanto Sospirero. Kadangi Kasparui, kaip sakė, emocija jam labai svarbu, jis mėgsta tokius kūrinius, kurie yra apie meilę. Romantiški tokie. Visi apie meilę dainuoja vyrai. Tai perteikit. Tanto sospirerò, tanto mi lagnerò, che intender le farò, che per li morrò, che intender le farò, che per li morrò, che intender le farò, che per li morrò. Dar kartą. Pur l'alma le dirà, cara ti adoro, cara, cara ti adoro. Tanto sospirerò, tanto mi lagnerò, che intender le farò, che per li morrò, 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 che intender le farò, che per li morrò, che intender le farò, che per li morrò. Šaunuolis, Kasparai.
Jeigu taip, tai aš tik norėčiau paeksperimentuoti, nes labai gražiai paruošia ariją. Čia nieko tokio. O jeigu tu paimtum man tą ta, ta, ra, ta, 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 ri, ra, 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 ra. Man kažkokio tokio norisi kitokio biški pabandyti, jaučiu, kad tavo balsiai yra dar didesnis aksomas. Tu dar dabar dar mėgi ir dar toks neišjudėjęs. Lyg biški sarmatintumės, ar ne? Nėra čia nieko sarmatyvo. Tiesiog paimk ir tą darus drąsiau. Vat paimk su ranka, pagauk orą. Aš labai dažnai savo studentams sakau ir mokiniam. Nereikia bijoti, reikia paimti aktyviai tą. O nes toks čia ne tu, bet aš turiu apie savo vaikus. Nes būtent dažnai ir dozavimas prasideda kažkoks neaiškus toks momentas. Dozuoja prakvėpimą ir dozuoja atidarimą. O norisi tokio, kad kalbėtų, vat kaip italai, kalba natūraliai, ar ne? Vat viskas eina per temperamentą. Pradžia, aš suprantu, kad tai yra pristatymas, yra truputį sulaikyčiau tą emociją. Paskui vidurys tavo yra tiesiog nuostabus, labai gražiai dainuoja emociškai. O pradžia tokia nors aktyvesnė, bet per tekstą. Tanto sospirero, la. Vat per kvėpavimą, kad tu dar va tokį pajustum, kad dar yra emocinis užtaisas ir čia. Kad tai nėra toks atsargus tanto sospirero, aha. Pabandyk truputėlį, kad ir iš pradžių jau tave ta muzika jau jaudina. Gerai? Truputuką padarom. Tanto sospirerò, tanto mi lagnerò. Ačiū. Labai gerai. Bet dabar žiūrėkit. Yra toks labai paprastas dalykas. Dabar mokytojas man paantrintų. Negalima leisti iš karto taip ant emocijos, nes pavargs vidurio nebus. Tikrai taip. O dabar visą tą, ką tu darai aktyviai, tik tai truputį minkščiau ir truputį atsargiau. Truputį. Ne taip ryškiai, bet per pusę tiek padaryk ir pamatysi, kad bus dar geriau. Pabandom. Ne, čia tai ne ant išpūtimo. Aha, pozicijoje ir. Tanto sospirerò, Atlaisink smakrą. tanto mi lagnerò, Atlaisink. che intender le farò, che per lei morrò. Čia laisva. Ačiū. Moro. Antras skiemuo gali minkštesnis būti, tiesa. Padarykim šitą ir M raidę aiškiai ištarkim. Taip, nes akcentas irgi yra būtent ant Net pirmo nežinau, skiemenos. Viskas natose parašyta, matai? Bet čia O antras tiesiog, tiesiog čia ir natūraliai muzika tau diktuoja, kad jeigu pusinė pirma ir pirmas skiemuo, tu jį akcentuoji labiau. Nesvarbu, kokią tu kalbą dainuoji, lietuvių, anglų, vokiečių, bet yra loginiai kirčiai, tiesa. Padarom M raidę, mo ir. Ne. O kodėl pakylam į orą? Nuleidžiam, nėra įvažos ir. Morrò, morrò. O Kasparai, biški manęs nesupratot. Moro. Antras skiemuo yra švelnesnis, nes jisai truputėlį lyg ir prigesta ir tada antrą kartą dar akcentukas yra. Taip, mokytojau? Taip, taip. Taip, pabandom. Ir. Morrò, morrò, che intender le farò. Čia. Keinte. Atidarykit burną, ko jūs bijot? Nu, dar kartelį. Ir. Namo. Taip, ir. Morrò, morrò, che intender le farò. O dabar dar gražiau sutvarkykim. Moro. Su rankom pabandykit. Morrò, morrò,
Čia kaip perlyte, čia nieko nereiškia šitą frazę. Taigi jinai labai daug ką pasako. Tai yra frazės pabaiga ir tai yra pirmo posmo pabaiga. Taip, mokytojau? Taip. Tai jeigu pirmo posmo pabaiga, Du kartus kartoja, besikartojanti reiškinys svarbi. užtvirtinti, vadinasi, jinai yra svarbi jums. Padarykit dar kartą nuo moro, tos pačios vietos ir. Moro, che intender le farò, che per l'imoro, che intender le farò, che per l'imoro. Por l'alma le dirà, cara ti adoro. Jeigu jūs čia užkėlėte ta yra ta, užkėlė toną. Ta-ti, tai, tarirara. Tik tyliau, padaryti tą kontrastą. Bet sąskaita, kad vis tiek iškalbat aiškiai tekstą. Pas jūs truputėlį tekstas kartas moro. Aš tai dar padirbėčiau liežuvio galiukų va čia. Moro. O ne moro. Maurojat viski, o ne maurokit, iškalbėkit aiškiau. Aš atsiprašau, gal per daug smulkmeniškai. Bet yra dikcija, artikuliuotas garsas. Labai svarbu dainininkui, kad dainininkas salės gale būtų išgirstas. Nes jeigu dainininkas, nu ką galima suprasti? Nieko. Todėl nuo pat mažų dienų vaikus mesgi ir mokom. Ir jūs taip pat mokytojas visada dėl šito atakuoja. Žinau, nes konkursuose girdėjau, kaip puikiai būna konkursinė programa paruošta. Drąsiai dar kartelį. Taip, nuo mo. Ir. Sospirerò, tanto mi lagnerò, che intender le farò, che per l'imorro. Morro, morro, che intender le farò, che per l'imorro, che intender. O va čia reikėtų dar kartelį, kadangi jau pabaiga yra. Kad būtų toks pasigardžiavimas. Pirmą kartą, kai padainuoji šitą frazę ir antrą. Prieš antrą nesuskubėti, įkvėpti ir užtvirtinti, nes kūrinio pabaiga. Taip? Che intender le farò, che per l'imorro, che intender le farò, che per l'imorro. Šitas dvi frazes norėjau, kad jūs padainuotume taip, kad yra ta frazė, kurią privedat ir paskutinė įkvėpėt, padarot nedidelę firmatytę, įkvėpęs užakcentuoja tą frazę paskutinę. Čia kaip antrą kartą jūs. Gerai? Ir. Che intender le farò, che per l'imorro.
publika ploja. Taip. Kasparą pažįstu Tai gal ne dar iš vieno gimtąją konkurso, kalbą tai užtat labai yra malonu ir jauku dirbti su juo, nes girdžiu kiekvienais metais, kaip jisai daro pažangą ir kad jis labai atsakingai siekia dainininko kelio ir mokytojas jam labai labai padeda. Tai o toliau, ką dar padarysite? Dar lietuviškai, jeigu Prašau. galima būtų. Žinoma. Olego Bogdanovo gimtoji kalba. Antaninos Garmutės eilės. Iš miesto jaunų ir sodybų atplaukia kaip marių banga. Mes skaitom ir rašom iš knygų gimtąją lietuvių kalbą. Mes mokomės gėrį pažinti, tvirti audroje ir darbe, ir pačią gražiausią mintį išsakom lietuvių kalbą. Tu tyro šaltinio versmė, tu amžių senųjų giesmė, žygiuok ateitin su mumis, skambėte, skambėk dainomis. Nusilenkiam protėvių eiliai, jų žygiams tauri pagarba, prisiekiam gyvenimą meilę, gimtąją lietuvių kalbą. Tu tyro šaltinio versmė, tu amžių senųjų giesmė, žygiuok ateitin su mumis, skambėte, skambėk dainomis. Į širdį tiesus tavo kelias, o žodžiai kaip paukščiai čiulba, lapokiai kaip ąžuolas žalias, gražiausioji mano kalba. Gimtoji lietuvių kalba. Šaunuolis. Kaip visada yra sunkiausiai dainuoti savo kalbą, taip? Nes lietuvių kalba yra labai daug priebalsių tokių, kurių kitoj kalboje tikriausiai ras, bet ne tiek daug. Tiesa? Ir čia labai yra svarbu dar toks niuansas. Labai brandus esat jaunuolis. Turit bagažą labai didžiulį vidinį. Labai noris jūs išminkyti ta prasme, kad jūs šiek tiek atsipalaidavęs, dabar jau jaučiatės įsipareigojimą, kad čia labai svarbu yra labai teisingai ir taip toliau padainuoti. O jūs padainuokit su nuotaika truputėlį kita. Vat aiškinat mums, kuom jums yra svarbi lietuvių kalba. Ką reiškia ta gimtinė, ką reiškia tie kloniai, ką reiškia ta apskritai visa aplinka, kaip jūs jinai įtakojo ir kaip jinai jūs užaugino. Užduokit savo tokią mintį ir pabandykit dabar prieiti vokaliai kitaip. Kažkur tokia vidinė šiluma turi atsirasti, ar ne? Ir jeigu pradėtume nuo pradžios, pabandykim kartu su mokytoju, kaip tas pirmas sakinys, kaip tas pateikiama yra. Iš miestų jaunų ir sodybų. Ačiū. Kaip iš miestų kokių? Jaunų ir sodybų. A, ne. Iš miestų jaunų ir sodybų. Dar kartelį. Iš miestų jaunų ir sodybų. Bravo, šiltai. Atplaukia kaip marių banga.
galima dar pamatyti, kaip ten iš miestų jaunų ir atplaukia, į jūs atplaukia ta banga. Aha, pabandom. Iš miestų jaunų ir sodybų atplaukia kaip marių banga. Mes skaitom ir rašom iš knygų gimtąją lietuvių kalbą. Gimtąją lietuvių kalba. Va čia man pritrūko. Labai graži pradžia, liuksusinė. O dabar padarom dar tą gimtąją lietuvių kalbą, kad aš girdėčiau žodį kalba. Ir. Gimtąją lietuvių kalbą mes mokomės gėrį pažinti, tvirti audroje ir darbe, ir pačią gražiausiąją mintį išsakom lietuvių kalbą. Bet išsakom lietuvių kalbą. Ir nuvytau. O kodėl taip? Išsakom lietuvių kalbą. Ir dar tęsinys, dar ne pabaiga. Ar supratot? Pabandom. Išsakom ir. Išsakom lietuvių kalbą. Tu tyro šaltinio versmė. Tu amžių senųjų giesmė, žygiuok ateitin. Tu amžių senųjų giesmė, kažkur ten tas nuslydo garsas, padarom tą tu amžių senųjų. Aha, ir. Tu Gal nuo priedainio, gerai? Ir. Tu tyro šaltinio versmė. Tu amžių senųjų giesmė, žygiuok ateitin su mumis, skambėte, skambėk dainomis. O dabar skambėte, skambėk dainomis, dainomis. Užrūkiau. Ne, skambėte, skambėk ir. Skambėte, skambėk dainomis, nusilenkiam protėvių eiliai, jų žygiams tauri pagarba. Ačiū. Jų žygiams tauri pagarba. Ajai, o kas atsitiko? Išlaikykit intensyviau. Jų žygiams tauri pagarba. Pagarba, vyriškai solidžiai. Nu, tokias mažas smulkmės. Ir. Jų žygiams tauri pagarba. Prisiekiam gyvenimą meilę. Gimtąją lietuvių kalbą. Gimtąją lietuvių kalbą. Nugi, aktyviai išlaikyk. Gimtąją lietuvių kalbą. Tu tyro šaltinio versmė. Tu amžių senųjų giesmė. Žygiuok ateitin su mumis. Skambėte, skambėk dainomis. Į širdį tiesus tavo kelias, o žodžiai kaip paukščiai čiulba. Lapokiai kaip ąžuolas žalias, gražiausioji mano kalba. Gimtoji lietuvių kalba. Šaunuolis. Šaunuolis.
Ar pavargai? Yra labai gražus balsas ir ypatingai gražus tembras. Ir jeigu dar tik pagalvoji apie vaizdinį ir jį padarai, kartais jau net ir vokaliai. Vokaliai esi užaugintas labai jau mokytojo, čia jau komplimentai. Dabar belieka tik interpretaciją padaryti, kad būtų šilta. Dainuok vaizdiniais ir nepaleisk frazės pabaigoje paskutinio skiemens. Paskutinis skiemuo yra labai svarbus kitai frazei. Nes jeigu tu pradedi o, tai kita frazė irgi bus o. Ar supratai mane? Nedaryti šitos klaidos, nes nuo jos priklauso tavo kita mintis. Linkiu sėkmės, šaunuolis, bravo, ačiū tau. O dabar aš į sceną norėčiau pakviesti retai sutinkamus žmonės, bet mūsų tarpe jie yra. Ir tai yra, kaip pasakyti, iššūkis ir pedagogui, ir koncertmeisteriui, nes tai yra aklas žmogus. Visi puikiai prisimenam mūsų garsę dainininkę Beatričę Grincevičiūtę, jos pasiekėja Ona Matusevičiūtė, konkursų laureatė. O šiandien noriu pristatyti savo naują studentę, dabar jinai jau yra antram kurse. Labai laukiau šito susitikimo su pedagogu Rolandu, nes, žinot, būna visko. Pedagogas jau kuris daug metų dirba, kartais ir pabosta mokiniam, o man kiekvieną kartą yra vis nauja patirtis. Norisi, kad ir ji turėtų tą naują patirtį su kitu pedagogu. Taip kad labai džiaugsiuos. Prašau. Bet Jolanta, gal truputėlį pradainuokit, jinai nepradainuota. Nepradainuota. Taip. Kokius pratimėlius jūs dainuojate? Kaip jūs padarysi, taip ir bus. Kokiu patogu skiemeniu, vat šitas kvintą? Zozo. Jolanta sopranas yra, taip? Taip. Taip. Šaunuolė. Tai vat pradėsim nuo re natos. Prašau. Zo, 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 zo. Zo, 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 zo. Zo, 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 zo. Dabar truputį perspaudai. Tu labai stengiasi, Jolanta, šaunuolė, bet stenkis ne į priekį dainą. Zo, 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 zo. Tu kaip kamolį norėtum mesti publikai. Dainininkas turi vat įtempęs lanką būt. Zo, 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 zo. Kiek į ten eina, tiek eina ir ten. Įsivaizduok. Jolanta atgal ėmi garsą. Atsimeni, kaip mes tai darom? Ji nemato. Tai ta prasme. Įsivaizduok atgal. Atgal. Mokytoja gal geriau paaiškintų. Čia jau yra specifiniai dalykai, bet reikia tai pasakyti. Na, prašau. Zo. Ir. Zo, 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 zo. Taip, šaunuolė. Zo, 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 zo. O dabar pabandykim, dabar tu labai daug dirbi, kiekvieną natą stengiasi išdainuot. Zo, o dabar zo, gerai? Zo. Paprasčiau, Taip, lengviau. žinoma. Zo, pabandom. Zo. Zo. Taip, šaunuolė. Zo. Kokie kokybiški nata. Garsas kokybiškas, bet jis truputį apkrautas per daug. Dainininkas turėtų dainuoti, bet jis pats nevargti turėtų. Jis turėtų pajusti tą malonumą į savo dainavimą. Neįtemp Bet kaklo raumenų labai tiesiog. stengiasi, įtampa tokia atsiranda ir dėl to vat, toks diskomfortas šiek tiek. Galima va taip pasukti galvą į vieną, į kitą pusę, atpalaiduot kaklą. Taip, šaunuolė nuostabų balsą turi. Na? Zo. Taip, čia labai sunkiai padainavai. Sunkiai, tarytum, tai būtų kažkokį maišą sunku tau reikėtų nešti. Lengviau, įtemp lanką, įsivaizduok. Atgal. Balsas tai kaip lankas, kaip įtempta. Na? Zo. Zo.
bet truputėlį yra toks pernelyg didelis užlaikymo momentas. Kai dainininkas įkvėpia, yra 3 fazės – įkvėpimas, sulaikymas ir po to jau dainavimas su tuo oru iškvėpimas. Tai va tas sulaikymo momentas truputėlį pas Jolantą yra pernelyg ilgas, jis galbūt teoriškai teisingai, bet kartais mes mokiniams apie jį net nesakom, kad jie tiesiog neužsispazmuotų tuo momentu, užlaikydami kvėpavimą, kad nesusispazmuotų ir neįsiverštų. Teoriškai taip, mes tą žinom, bet tai turi taip natūraliai, taip vienas po kito tie procesai praeit, kad nebūtų tokio sustojimo. Gerai? Dabar įkvėpimo irgi momentas yra. Pavyzdžiui, išgirsti trigarsį, įkvėpi ir dainuoji tada, kada tau patogu. Įkvėpi ir iš karto dainuoji, nelaukdama, kol aš pagrosiu tą garsą. Gerai? Ne, va, iš karto kažko lauki. Va, tame ir yra visa tas sunkumas tiems, kurie nematantys yra, jie nemato ir mokytojas negali su jais įkvėpti ir jie nemato to, kada jiems dainuoti reikia. Jie turi patys pradėti dainuoti nelaukdami. O turiu aš irgi vieną mergaitę, kuri irgi akla yra, muzikos mokykloje mokosi, tai irgi visos tos pradžios yra nedrąsios. Labai. Puikiai, tik vat, jau šitoj vietoj jau balso klostės įsiveržė, pakilo truputėlį pozicija, dainuojant bet kokią natą, ar šitą, ar šitą, ar šitą, pozicija turi būti vienoda, išlaikyti tą žemą gerklų poziciją ir aukštą minkštojo gomurio poziciją. Ir dėl to kartais vat, tas tempimas, tas lankas padeda, bet aišku, vizualiai tu negali įsivaizduoti jo. Mes kitaip darom, Kaip jūs daro, tai pasakykit. Mes taip paimam su rankom, va, tiesiog imam, va šitaip ir trauką darom, tiesiog tokią trauką. Tai va pabandykit gerai dabar. Čia va šitaip, va, pabandyk va taip, va. Ir bandom, imam kartu. Ir dar taip pat. Ir dar. Dar. Va šita vieta, kaip buvo. Klausykit, aš čia irgi labai daug patobulėjau, nes tokį metodą irgi dabar galėsiu taikyti savo mokiniai, nes jinai tik tai nuo rugsėjo mėnesio pas mane akloji yra mokinė ir visada jinai jaučiasi nesaugiai, nes jinai nemato, jinai turi tą aplinką visą jausti, matyti ir kaip dar yra toks niuansas, matot, Rolandai. Mes su Jolanta tik tai 2 metai pažįstamos, bet tas niuansas, vat, kai paklausiau, ar yra buvęs kas nors iš mokytojų prisilietęs prie jos kūno, tai paaiškėjo, kad niekas nėra nei prie veido prisilietę, nei prie jos kvėpavimo, nei prie pečių. Todėl man labai svarbu buvo rasti su ja tuos būdus, kaip jinai pajaus, kaip jinai padarys. Ir tas, pavyzdžiui, rankų visoks toks sunerimas ir visa kita. Mums čia regintiems ir tai būna kompleksų krūvos, baimė kažką padaryti. O kai žmogus ištisai negali šito daryti, tai reikia padrasinti ir visą laiką, kaip sakyt, surasti tą kūno plastiką kažkokiu principu, vat, kaip sakot, paimk lanką. Nežino žmogus, kas tai yra. Tai mes bandom rankom, va taip ir vienaip ir kitaip, ir prie sienos pasistatyti, kad būtų aišku, kaip stovėti, kad laikysena būtų neperkreipta, nesuspausta, nes labai daug
buvo pas ją įtampos iš nepasitikėjimo, kas vyksta aplinkui. Taip, aplinkos Ir nesaugumo. tas toks nesaugumo jausmas ir tas nepasitikėjimo jausmas ir ta baimė nuolatinė, kurią persekioja. Jau truputėlį balse kas nors krepšt, viskas. Užsidarom, nes nežinom, ką daryti, kaip ten toliau viskas bus. Ir šiandien aš labai džiaugiuosi už jos drąsų žingsnį, kad jinai su jumis labai gražiai dirba. Prašau. Taip puiku, dabar gal padainuos Vytauto Klovos Rūta Žalė. išplėtota lietuvių liaudies daina Rūta Žalioji. Drąsiai. Rūta žalioji, jau vakaras, jau vakarėlis. Rūta žalioji, jau vakarėlis. Rūta žalioji. Rūta žalioji, leido saulė ant medžių. Rūta žalioji, krito rasa ant baro. Paleisk namo saulelę, vakarinę žvaigždelę. Manęs laukia motulė ant didžiojo dvarelio. Rūta žalioji, jau vakaras, jau vakarėlis. Rūta žalioji, jau vakarėlis. Rūta žalioji. Šaunuolė Jolanta, gana sudėtinga yra daina, tikrai reikalaujanti gero vokalo, kurį tikrai įvaldėjai, turi tą. Mano būtų toks pasiūlymas, kad kai dainuojat, kad ir tuos žodžius, kur yra aukštos natos, paleisk, pavyzdžiui. Irgi reikia paleisti, neįveršti žandikaulio, o priebalsis neturi trukdyti melodijai, melodiniai vokaliniai linijai. Nes dabar L raidė, jinai neskamba. Ir norint, kad jinai suskambėtų, ją reikia labai greitai ištarti ir pereiti į E. Italų pedagogai visada sako, kad balsės tai yra upė, o priebalsės yra krantai. Mes atsispiriam nuo priebalsių, bet vis tiek vanduo teka upe. Tai vat tą paleisk, pabandyk nuo šitos vietos. Gerai, pabandom šitą būtent frazę. Taip, na, prašau. Paleisk namo
dabar paleis buvo gerai, o namo buvo blogai. Nesusijungė palei, atsiprašau, ir namo. O tu pabandyk padainuoti šitą frazę tik balsėm. A, E, A, O, A, taip, tik balsės padainuoti. Čia yra toks bandymas, kaip išvengti tų priebalsių, nes tie priebalsiai, kurie yra krantai, jie gali užtvenkti upiai bėgimą, nes jeigu jūs juos labai norėsit ištęsti, išdainuoti, jums nutrūks kvėpavimas ir nutrūkęs kvėpavimas tiesiog nebeleis kokybiškai dainuoti toliau. Pabandyk. A, E, tik balsėm, gerai? Gerai, dar kartelį, šaunuolė, bet balsas skamba ištisai, tai priebalsiai neužtvenkia sroviai. Na, dar kartelį. O dabar su žodžiais. Dabar pale, kur tu dedi S ir S, sk, kurioj vietoj? Čia. Taip, rezonatorius, teisingai. Bet prie kokios natos? Nes yra fa ir paskui dar antra nata. Ant kurios? Ant pirmos fa. O, neteisingai. O čia turi būti skna Ant antros eina. fa. Ant antros. Ir tesi būtent paleis. Ir labai greitai skna, kad nenutrūktų ant tos antros natos kvėpavimas, oro stulpas. Ai, supratau. Gerai, pabandom. Na. Toliau. Vėl. Jau va. Ir ta nata išlipo kaip pilypas iš kanapių. Jau va. Toj pačioj pozicijoje. Jau va. Yra? Viskas pasikeitė. Jau va. Jau va. Toj pačioj pozicijoje ir nevargs balsas ir bus lengva dainuoti. Jau va. Prašau. Bet dabar tu truputį pašviesinai. Jau va, jau čia gaunasi jau nebe vakaras, o diena. Jau, pabandyk, jau, padaryk tokį pratimą. Vis tiek truputį keičiasi pozicija. O tu nori vat atskirai. Jau va. Ir į lentynėlę kažkur aukštai lentynoj įdėti tą va natą. Jau va. Taip.
ta A į lentynėlę įdėta. Paimk su Aukštai. rankom. Taip, toj pačioj pozicijoj, na? Jau vakarėlis, rūta žalio. Čia pabaiga. Oi, Nieko ai, nieko. čia pabaiga. Taip, pabaiga, jau mes į pabaigą Ai, einam. supratau, gerai. Tai dabar dar kartelį jau čia tu turbūt nematei niekada saulėlydžio vakaro. Ne, nuo gimimo Niekada aklo. nematai, bet vat, turėtum kažką tamsaus tokio įsivaizduot, kur kas žara tokia. Tuoj. Gerai, prašau. Jau vakarėlis, rūta žalioj. Šaunuolė. Bravo. Tai ir viskas tam kartui, ne? Tai Ačiū labai. Ačiū, gal klausimų turėtumėt, gal ir Jolantai, mokytojai Aušrai arba man. Prašom prie mikrofono prieiti, gerai? Nes filmuojam, tai prašom. Sugraudino iki širdies gelmių, nori koncertą pas Jolantą, kada bus galima išgirsti. Gruodžio 1, bet ir gruodžio 12 mokytojų namuose. Gruodžio 1 Trakų Vokės dvaro sodyboje turim renginuką, bet mes dabar kitą savaitgalį dar važiuojam į konkursą. Į Pabradę, iš čia irgi važiuoja mano Edvinas Remutė ir Jolanta su kitais dar 2 mano studentais taip pat dalyvaus tam konkurse. Norim pirmą kartą pasibandyti jėgas kitaip. Tai linkim Sveikinu labai. sėkmės Ačiū. konkurse. Ačiū, šaunuolė. Rūta
Bravo.